7bet lažybos. 7bet kazino. Lažimo automatai. 7bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Ai, čia sudaina vaidžinga. Taip įsivaizdavau. Ja. Tikiuosi, kad šitos dalies bent jau neužtildysim. Oi, labai tikiuosi, kad kaip tik gros džingliukas ir matysi, žinai, karaoke versiją, kaip taip, buvo atliekama. Kaip savaitgalis, vyrai? Uf, oi, nežinau net nuo ko čia pradėt, palauk, savaitgalis, tai čia buvo šeštadienis, sekmadienis, tai su kelionėmis, su krepšiniu, su nuotykiais, sekmadienį Lukai su tavim praleidom į Šiaulius važiuodami. Taip. Šeštadienį turėjom Vilniaus derbį, turėjom ir šiaip daug gerų rungtynių tą dieną, kur net visų įrašus sunku rast laiko pažiūrėt. Ir jo, smagus, geras savaitgalis su, taip sakant, ir su atsiminimais širdyje, sausio 13, visa nuotaika ir irgi ta žinutė, kuri dabar atsižvelgiant į visą geopolitinį kontekstą, irgi atrodo dar svarbesnė negu prieš keletą metų. Tai jo, toks ir rimties, ir susimąstymo, ir tuo pačiu ir nuotykių kupinas savaitgalis. Ir dar dėl to, kad sausio 13 bėgimas netikėtai mums vyko sausio 14 dieną, čiut nepavėlavom į Šiaulius. Atskirti policijos blokados, žinai, mes vienoje, nu ta prasme, mes vienoje miesto pusėje, Rokas kitoje miesto pusėje negalim susitikti. Nuo Žveryno iki spaudos rūmų nebuvo įmanoma nuvažiuoti, nes ta Narbuto gatve būtent visi bėga ir ten bėga, aš nežinau, tūkstančiai tų žmonių. Tikrai labai daug buvo. Aš nebėgau, bet visi galvos, kad giriuosi, bet labai aktyviai esu dalyvavęs sausio 13 įvykiuose, tai jūs dar net gimę nebuvot. Bet istorija girdėjęs. Atsimeni tu? Vienas pirmų gyvenimo atsiminimų, man buvo 2,5 maždaug. Tai tiesiog dėl ko atsiminu, dėl to, kad buvo labai didelis stresas namie, labai didelis toks, žinai, įtampa ten, tėtis eina iš namų, močiutė verkia, stabdo, kad neik ir jisai ne, jisai vis tiek išeina ir tada ir visi laksto, bėgioja ir kad čia melstis reikia ir tas toks labai labai didelis stresas. Vaikam, nu, vat, kas ir įsimina, kažkokie labai džiugūs epizodai arba labai labai va, tokie kupini įtampos, tai čia atrodo, žinai, nu, tau dar net 3 metų nebuvo, bet, nu, realiai tai ir yra ankstyviausias atsiminimas, kokį turiu gyvenime. Štai tu tokią gerą atmintį turi, jeigu pustrečių metų atsimini, kas buvo. Nu, va, tik tai tą vieną kadrą, sakau, daugiau tai nieko. Visa kita jau nuo 3 kažkur, tai va, jo, 3 mane išmokė skaityti, tai jau irgi tas turbūt suvokimas. 3 metų skaitėjai? Jo. 4 metų būdamas Sankt Peterburge buvom su mama, nes mano močiutė tenai nemažai laiko praleidus, tai kad aš 4 metų, nu man šitą pasakoju, aš taip truputį per miglą kažką atsiminu, bet kad ten, žinai, klausiau, pavyzdžiui, kodėl ta R išvirkščiai yra? Ir man sako, nu čia ne, čia rusiška raidė, čia ja. Ir taip toliau, ir čia C, taip toliau. Ir kad žodžiu, kad aš einu per parduotuvę 4 metų pyplys ir taip eidamas savo per visus skyrius varau, žinai, meso, maloko, ten dar kažką, ir kad ten vietinės kažkokios babcijas sako, kaip jisai, iš kur jis toks mažas skaityt moka, o mamas ir jau rimuoji. Ir nu, net nesako, žinai, nenori sakyti, kad nu, jis šita kalba net nešneka. Čia ne jo gimtoji kalba. Jisai tiesiog čia atvaręs jam smalsu, jam vat, buvo kažia per raidės. Tai toks gabus buvo, tai reikėjo tai mokyklą leisti nuo 4. Nu, tai, ačiū Dievui, kad neleido, nes ačiū Dievui. Jis prajaukina, kai sakai, Lukai, tu su tavim važiavom į Šiaulius, primeni, galvoji, Lukas užmiršo, o dėl sausio 13 aš rašiau Facebook'e čia, ai, atrodys kaip gyrimasis, bet tikrai nu, ne dėl kažkokios drąsos, mes iš smalsumo su draugu nubėgom prie televizijos bokso, grinai iš smalsumo, kaip ten tie kareiviai, tankai, bet kai pradėjo šaudyti šalia manęs nušovė žmogų, padėjom jį nešti į mašiną, tai grįžau namo, visas krūvina, šviesi ir mano vos nenolpo šeimininkė, kur nuomojau būtą, o bet čia aš nebuvau sužeistas, o grinai nešim žmogų, atsimenu, kad kulka pilve, ten sausiukais buvo, tai ir Druskis ar Kanapinskas iš tų net gaminau, tai va mano trumpai, žinai, tokie prisiminimai. Buvo labai be įspūdingas įrašas, mačiau berods vakciną nuo vatnikų, gal jo dalinosi Facebook'o puslapis, chirurgo, kuris dirbo sausio 13 atsiminimus, kurie va taip, nu,
labai taip ryškiai aprašyti ir, ir labai labai paliko įspūdį, tai tikrai rekomenduoju tiem, kas, kas nematė, neskaitė, paskaityti, irgi labai perteikia būtent tą nuotaiką, tą nežinomybę, tą tokią vat, įtampą viską ir tuo pačiu realius, realius vaizdus, nu, va, kur tu dirbi ir ten šimtais veža tuos žmonės ir tu vat, nežinai, kaip, nu, nu žodžiu, nenoriu net bandyti perpasakot, nes tai būtų tiesiog nepagarba autoriui ir, ir labai labai stipriai rekomenduoju. Jis klausė dėl savaitgalio. Tai gal pirmą kartą taip ekstremaliai vairavau, jau minėjau pusę trijų, vakar nakties grįžau iš Telšių, reikėjo nakvoti, nes tarpais net magistralė buvo sunkiai pravažiuojama, 70 važiavau, stojau, aišku, visose degalinėse dar, tai dešrainio, tai mėsainio, vaihujeinio. Tai ir, ir tai... pliusų yra. Jo, ir vėliai be sąžinės grūžo tiesų, tai pavalgyti kiekvienoje. Mėgojau, mėgojau kaip šernas tiesa. Su vienu treneriu pasėdėjom. Aš norėjau sakyti sveikatinės į savaitgalį. Bet nesakysiu, ko... Galau, sakysi, miegojau kaip šernas su vienu treneriu. Miegojau ir vienoj lovai, bet dvigulį, bet su tokiu žurnalistu. Tokio, ačiū, ačiū, ačiū karikas toksai, šneka visose televizijose. Tai va, baisu, ir knarkė gyvulys garsiai. Ir pasėdėjom su... Kol kas ir tavo atitinka. Pračiu, šneka visose televizijose. Nes aš irgi labai knarkė baisiai gyvulys. Nes aš irgi garsiai knarkiu, tai aš įvertinau, kad jis dar garsiai už mane knarkė taip... Remdamasis tikrai objektyviais tai. Šaltiniais. O kiek anksčiau su kitu treneriu pasėdėjom irgi. Va, o, o čia praėjus savaitgalį ir pagulė teko. Aš beje galiu pasakyti, minėjai, kad tu labai neišsimiegojęs, tai vat savo sukrizenau galvoj darydamas tavo firminį kokteiliuką, kad žinai, yra molotovo kokteilis arba molotovkė, tai taip yra čiaponio kokteilis arba čiaponkė, tai yra, kai turi juodos kavos ir tris espreso ant viršaus iš aparato, tai liaudyje vadinama čiaponkė. Italijoje čiaspreso. Čiaspreso. Klausyk, kai, kai kurie... Čiapučino būtų geriausias. Čiapučino. Kaip nuo Čelentano, Čiapučino. Čiapučino. Turėjau pravardžių ir Čiapanidzė mane vadino, ir Čiapu, ir Čiapulinu, Čiapajevu. Čiapsium. Čiapsium. Taip, tai jo, kavo, o kai kurie padavėjai, beje, kaip jokiuosi, kur priima jaunų mergaičių, ten net vienoji labai prabangioji kavinė neseniai ateina jauna padavėja ir sako... Tai jum juodos ar ekspreso su K, nes jeigu ekspreso, tai labai greitai atneša, kaip ekspresas. Be kitų sustojimų. Tai, ištiesi be eilės. Tai va. Elementarus baris, bet nebuvau girdėjęs šiaip ekspreso, kad ta prasme galima išversti kaip be jokio sustojimo prie kitų staliukų. Taip, žemai kabantis vaisius buvo. Nu ką, o kalbant apie krepšinį, tai rungtynių per pastarąsias keletą dienų buvo tikrai labai neblogų, tai šiandien, manau, apsistosim beveik ties kiekvienomis. Pradėsim... Turo apžvalga? Jo, turo apžvalga su šiokiu tokiu lyriniu nukrypimu apie, vadinkim, tėvus ir sūnus LKL krepšinio, LKL dabar lygoje ir taip pat LKL istorijoje. Čia kaip intro mes kaip tik vat Šiaulių Žalgirio rungtynėse, Rokai, tu atkreipiai puikiai dėmesį į keletą tokių faktelių ir iš to ir išplaukė ta tema, kur paskui Žydrūnas Urbanas ir pres konferencijoje minėjo, berods, kad su net 4 savo krepšininkų tėvais yra žaidęs. Tai va, bet apie tai pakalbėsim po kelias 10 minučių turbūt, o pradžiai vis tiek šeštadienį centrinė turo dvikova vyko Vilniuje, Vilniaus derbis. Jau, kaip sakant, keletą dienų praėjo, bet vis tiek reikėtų mums jį apžvelgti. Kiek girdėjau daug, iš tikrųjų irgi mačiau ir viešo erdvėje, tokių kaip ir komentarų, kad žinai, faina, kad Vilnius turi derbį, jau net reiktų ir Kaunui atleto prisikėlimo ar dar kažkokio, bet šiaip vis tiek atmosfera buvo. Priešiškumas jaučiasi, krepšinis irgi gal visai neblogas, Vaidai, kokie įspūdžiai buvo? Neblogas ryto krepšinis. Vilkų žaidėjau, tai dvasinė būsena, tai nu, labai bloga, žodžiu,
Esmė, aš galvojau, rytas kažkiek bus pavargę po čempionų lygos, bet tas fiasko čempionų lygoje jam kažkaip sukėlė tą sportinį žiaurų pyktį ir išliejant vilkų. Esmė buvo greitis. Greitis ir tempas, kurio neatlaikė visiškai vilkai ir daug ryto kontratakų. 7 perimti kamuoliai ryto per 2 kėlinius. Čia panašiai Šiauliai prie Žalgirį perėmėjus ne per vieną kėlinį. Geras kamuolio judėjimas. 8 daugiau asistais atliko rytas. Kitoks Fosterio žaidimas. Aš manau, čia buvo Žibėno staigmena, nes jis ruošėsi prieš Fosterio prasiveržimus, metimus, o jis... Mesdavo tik tada, kai būdavo gera proga. Nu, piknaudžiavimo jokio nebuvo, daug asistų, tik 9 metimai, tik 9 metimai žaidimoje 24 balai. Ką, geras Veličkos darbas prieš Saleimoną, kuris buvo kai uždarytas, vienas 6 tritaškių nefunkcionavo ir žaidėjai Žemaitis minus 5 balai, Kariniauskas irgi ten truputį geriau, bet uždengtas Beručka, kur 20 taškų pirmam grajui tarpusavį pelnė šį kartą 3. Tarmanas kažkaip į šešėlį nuėjo ir psichologiškai palūžo, kai grįžo po traumų Saleimonas su Tayloru. Žodžiu, ten nu, labai prastas ten Eigirdas, Blankus visą sezoną. Iškevičiaus nebėra, su centrais Gagičius prie tinginio, prie augę svorio, nebeleidžia. Bruksas eina į startinį, ne iš gero gyvenimo, jis dar vis tiek ne to lygio yra. Mekovulų ten ir trūksta raumenų ir ūgio. Tai čia kalbant apie vilkų problemas, o rytė tai sakau, išskirčiau tikrai Veličkos darbą prieš. Jo plius minus rodiklis, beje, plius 27, taip. Ne? Tas man kryto... Tik Gytis Masiulis turėjo geresnį, plius 28 nedėtos rungtynės. Masiulis per 2 kėlinius, beveik visus savo taškus. Tai ten antram kėlinį ir buvo ta Masiulio, ne? Nu, ryto atkarpa, kuri biškiai sukūrė pranašumą. Išskirčiau ir Echodą, kai varžovai neturi normalių centrų 24 naudingumo balai. Echodo ir komandos apsikeitė vaidmenim. Kai pirmam grajui tarpusavį negalėjo rytas pataikyti tritaškį, tai dabar vilkai 5 iš 31. Prieš tas rungtynės buvo tritaškis geriausiai metant lygos komandą. Ir dabar išliko, bet turbūt jau nebe. O rytas kaip tik viską susimėtė. Aišku, ta ir atmosfera, kai ten konkursai vykdo berniukai, ne, vilkų prieš ryto. Ir kai ryto kažkas berniukas laimėjo, tai atrodo stogas arenoje kilnojasi. Nu, ryto fanai visiškai dominavo ten saujelė, tik tai vilkų gerbėjo. Tai va tokie kaip rokai, įspūdžiai. Tas vaizdas tau. Jo, dėl to dominavimo Margerio Normanto mačiau citatą, kad mačiau, kad kiek buvo 7000 su trupučiu sirgalių, nu tai sakykim, kad 7000 buvo mūsų. Tai labai toks irgi taiklus išsireiškimas apie tą situaciją tribūnose. Jo, minėjai tu va tuos Veličkos Masiulio plius minus rodiklius. Ką tai labai atspindi? Tai labai atspindi, kaip komandų atsarginiai krepšininkai irgi išėjo į aikštę, koks skirtumas buvo tų antrų penketų žaidime. Vilkai pradėjo gerai, jie pradėjo, kiek ten, 11... 2 ar kažkas tai panašaus buvo. Nu, žodžiu, buvo labai banguotas žaidimas, buvo tos dviženklės atkarpos sausos arba į vieną, arba į kitą pusę, bet iš esmės tai... Jo, nu, nežinau, tu Vaidai labai, labai viską kaip ir puikiai nupasakai, nežinau net ką tokio labai doro ir pridėti. Super ekspertas, ne vėl tai esu. Taip, iš tiesų. Darbas toks. Ekspertas su G ir Z raidėm. Kaulo žaidimas irgi buvo labai, labai neįtikinamas, toks, kur irgi neaišku, ar čia vat Fosterio tasai sugrįžimas į komandą gal jį kažkiek tai išderino, bet mintis, kuri man buvo šovusi galva, čia tokia truputėlį nuplaukė nuo būtent šitų rungtynių konteksto, bet kažkur perskaičiau komentarą, kad vat, tarkim, po KMT, va viso finalo ketverto, va priklausomai nuo to, kaip ten pasirodo Neptūnas ar nepasirodo, kad, žinai, aš nežinau net ar tai įmanoma, čia tik tai va teorinis toks va pamąstymų į hipotetinę situaciją. Jeigu rytas kreiptųsi į Neptūną, kad mes vat, jums gražinam pleikį, kad jūs mums gražintumėt tubelį, tai nežinau, nu vat sakau, čia tik tai hipotetinė situacija, bet Neptūne karjerą baigė Sterlingas Gipsas.
Neptūno vietoje, jeigu aš va priminėčiau sprendimus, jeigu man siūlytų Pleikį ir RJ Cole už tai, kad aš gražinčiau tubelį, aš padėčiau ragelį ir net nesileisčiau į kalbas, nes nu, tikrai ne. Ai, nesileistum, aš galvoju. Nesileisčiau į kalbas. Bet tai, kad čia rytas, manau, nelabai leistus į kalbas, nu, nes tada, tad, nu, nebent tada jau vėl į žaidėjo dar vieno reikia. Jo, jo, ne, sakau, bet čia tik tai kaip teorinis, nu, vat, būtent žaidėjų vertę vertinant, nu, vat, kas tau atneštų daugiau naudos, va, būtent konkrečiai šiame sezone. Gerai, užsiminė, nu, pabaik mintį. Žinoma, Vaidai, sakyk, ką norėjai. Apie Pleikį, tikrai, kažkada jau norėjau pasakyti, nu, gaila jo įspūdomas. Ansuolo, jis nėra blogas žaidėjas, aišku, treneriam geriau matyti, jie mato jį per treniruotes, bet aš Pleikio vietoje tai pasiprašyčiau, kad kam nors, nu, paskolintų jį, nu, taip, Neptūnė kilo, tobulėjo ir dabar bus visas sezonas Ansuolo. Tai sakyčiau, nu, Hebra, nu, davai, nu, nori žaisti, žinai, dabar jis, nu, iš vis nebekyla nuo Ansuolo. Jo, labai teisingas pastebėjimas ir labai gaila jauno krepšininko, kai nuva būtent po vieno gero sezono, kur ta tavo žaidimo kokybinė kreivė kyla į viršų, tu tada atsimuši tarsi į lubas, kurios tiesiog priklauso nuo to, kokioj komandoj tu atsidūrė ir kokie tie rotaciniai sprendimai yra priimami. Turbūt tokia rizika, aišku, ir buvo labai, labai akivaizdi, kai ateini į penkto aukštaugio poziciją, priklauso turbūt kiek sveiki išlieka kolegos. Pradžioj sezono, kai Martynas Echodas buvo iškritęs, Oskaras, aišku, gaudavo tų savo minučių. Bet dabar tas kitas dalykas čia ir su rotacija, ir su tuo pačiu ryto tvarkaraščiu. Tai rytas turės turbūt mažiausiai apkrautą tvarkaraštį iš tikrai visų likusių pirmojo nu, penkieto komandų, įskaita net ir Utenos taip, Juventus. Taip, pala, gal šiek tiek nutolom dar apie tas rungtį, jeigu galima grįžti. Tai be abejo. Ačiū. Dėl Juškevičiaus atsisakymo, aišku, nepatiko Kemzūrai požiūris jo būt į gynybą, niekada jis nebuvo ten gerai labai besiginantis. Jo, per mažai pastangų, bet buvau susėdęs dar su vienu treneriu Kurtinaičiu, pirmąjį susėdam dėl filaidotais. Tai jis, sako, aš tai būčiau pasilikęs Juškevičiu atkarpų žaidėjas, kai reikia tritaškių, kai jisai gali tikrai užsiausti, kai pajaučia metimą, gali ir iš rubinės pataikyti. Ir ką Kurti sakė, kad vilkų kovinė dvasia labai kažkaip, atrodo, jam priblėsusi. Bet tai čia Vaidai, nu aišku, podcastas, žinai, tam yra, kad dalintumės pletkais, bet tai, kad jau tokia pusiau vieša paslaptis, man atrodo, kurį laiką buvo, kad nu, turbūt Kemzūrai labiausiai nepatiko Juškevičiaus ne požiūris į gynybą, o požiūris į Kemzūrą. Ta prasme, kad tarp jų, aš kaip suprantu, ten tikrai perbėgusi joda, kad jie buvo... Aš nežinau, kiek tai yra spekuliacija, o kiek tai turi iš tikrųjų nu, pagrindo. Nes, nu, jo, tai, buvo čia, tokios kalbos iš sakykime, ado aplinkos. Tuomet taip. Nes, bet čia žinai, aišku. Žinai, kitu atveju tai tiesiog atrodo kaip labai logiškas paaiškinimas situacijai, kur tu neturi paaiškinimo ir ieškai paaiškinimo. Tai kas yra negerai, tai turbūt, kad jie du yra susipykę. Bet jeigu tai, nu, jeigu tai ateina iš kažkokios tai artimesnės aplinkos, tuomet taip. Sakau, nes... tai tikrai niekad, žinai, nepaliūdysi, kad tai tikrai yra taip, bet vėlgi, kaip tu ir sakai, nu kaip kitaip, tu vis tiek, nu, Adas Juškevičius turi tą savo lygį ir jį, sakykime, tiesiog atskirti nuo komandos iš pradžių, dabar, nu, tiesiog ieškot, nu, come on, ta prasme, ne tokia ta rotacija pilna, kad... Man truputį keista, nes, nu, Kemzūra ne iš tų trenerių, kur ten, jeigu kažkas jam atsikerta ir padrasko truputį akis, užsisėstų visiškai ant žaidėjo ir, nu... kiek jį pažįstu daugybę metų, jis atrodo netoks. Bet jis, žiūrėk, Juškevičiaus atsisako, Gagičiaus faktiškai atsisako, nenaudoja, kas ten dar yra ant suolų. Ir taigi, nu, taip, taip. Bet man tokia nuojauta kužda, važiu, Čianokui davus Gagičiu, vat, nuojauta kužda, prikeltų, kad jie nes, prikeltų. Nu, vat, čia spėjimai, žinai. Tai žiūrėk, reikia padaryti, klausy, kas palauk, kur bonusas, man atrodo, darė čia prieš kokį mėnesį, maždaug kokie mainai. Eurolygos mainų. Eurolygoje būtų naudingi tiek vienai, tiek kitai komandai. Tiesiog paspekuliuoti, va, kitą laidą, ar kada nors galėtume. Visai būtų LKL, smagi idėja. Jo. Gagičius tikrai. Į Lietkabelį, Pleikys į Neptūną, nu, pamėtytume. Kažką tai tokio, jo, pagalvot, visai įdomus dalykas. Vienas dar niuansas, tik tai tu užsiminėjai, kad va,
kokį laisvą turės grafiką Vilniaus rytas palyginus su kitais klubais. Tiek Lietkabelis, tiek Vilniaus Wolves, jeigu jie neišeina į atkrintamąsias Europos turėjai, tiek vieni, tiek kiti savo paskutinės rungtynės žaidžia vasario 7. Taip. Tai čia yra nu, mėnesio skirtumas, nepilno. Palyginus su ta sausio 10. Tai žinai, kad čia baisiai anksti baigėsi tas sezonas. Nu, labiau yra tai, kad jame tiesiog labai mažai rungtynių te buvo. Dėl to susidaro tas įspūdis, kad jis baisiai anksti baigės. Bet iš esmės tai yra ir tiem liko po 4 rungtynes. Tai nu, tu turi 4 laisvesnės savaitės, kur tu nežaidi po 2 kartus. Bet tokio jau milžiniško to skirtumo iš tikrųjų nėra, kaip kad mums gali pasirodyti. Dar prisiminiau iš tų rungtynių, transliaciją minėjau, ir su Roku nustebom. Tai rodo nu, kažkokią atsainę vilkų gynybą. Antro kėlinio 9 minutę jie turėjo vieną pražangą. Ir daug tokių taškų prasileido iš kur galėjo subaudoti. Nu, tai klasika, jo. Kitas man užkliuvęs dalykas, kai Rytas dažnai žaidė 3 gynėjais, nebuvo Lecko, iš 3 numerių tik Radzevičius. Kraik Horsby kaip gynėsi prieš Taylorą. Ir Taylor'as ten veidų į krepšį bandė nuo tritaškio linijos. Tai, nu, jeigu ten būtų arčiau krepšio, net nepabando antūsų ant posto sužaist prieš Horns, bet ten suva, nu, dvigubint gynybą, tada dvigubintų nusimeta, gal lengviau užsklaidyti tą gynybą. Aš žinai, kad dar kokia man mintis kilo apie Hornsby, kalbant, kad vat, įdomu, ar jisai sužinojo apie tai, kad yra perleidžiamas į Ispaniją prieš ar po rungtynių. Nes, žinau, Rokai, kad tu minėjai mintį liktai, kad po rungtynių matei, kad su Žibėnu ilgai kalbėjo. Kitas bet... Rokas minėjo. Ai, kita, aha. Taip. Jo, fotografas Lukas. Taip, fotografas Rokas Lukaševičius, linkėjimai jo. Bet šiaip toks įspūdis, kad nu, bent jau gynybai tai tikrai tiek naudos jis nebuvo davęs nei vienose kitose ryto rungtynėse šį sezoną. Apskritai, ta prasme, kitas Gorinsby, ypatingai čempionų lygoj, žiūrinti gynybą, nu, tai būdavo, sakau, kaip va, aš atrodyčiau arčiausiai to, ta prasme. Tai nu, tiesiog pastovius, ne, bet tikrai nu, elementarios kažkokios klaidos, pražangos blogiausiose vietose. Toks atakuojančio gynėjo pozicijoje Brady Manekas. Jo, o prieš Wolvesus, tai kaip žvėris draskėsi. Ir netgi galvoju, žinai, gal čia vėl, čia visiška spekuliacija, bet ta prasme, kai būna, va, to, ypatingai jam panašu, kad nu, ten jau buvo mentalinis blokas, ta prasme, visiškai psichologinės turbūt problemos, kurios neleido savęs parodyti. Ir žinai, gal netgi jeigu jau pasakoma buvo, kad ateitis nuspręsta, nu, ta prasme, tu keliauji į Ispaniją, tai tarsi nusiemė tie pančiai ir tu išėjai jau atiduoti. Nes beje, jeigu paskutinis apie Hornby, kad jeigu pastebėtai ten berods ir Giedrių Žibėno, netgi ir B tribūnos, bet ypatingai, aišku, trenerių socialinės medijos postus po jo išvykimo, tai buvo ten vien tik tai toks pozityvas ir kur atrodo nuoširdus, kad tai yra absoliutus profesionalas. Aikštėje, už aikštės ribų, tai akivaizdu, kad kažkokių nusiskundimų dėl to neturėjo. Bet, vat, žinai, mes tiek laiko apie tai išnekėjom, nes nu vis tiek jau su Hornsby mes atsisveikinam gal net visiems laikam. Nu, suprantu, kaip dramatiškai nuskambėjo, bet ne, nu, ne tą turiu minį, mes apie jį kaip apie žaidėją gal net nešnekėsim. Kaip LKL žiūrovai. Jo. Tai, nu, mes šitiek laukiam, apie jį buvo tiek kalbama, kad nu, vat, jis ten treniruotėse sumeta viską, va, kad, nu, žodžiu, nu, kad, nu, vis tiek tikrai atrodė, atsižvelgiant į visus pareiškimus, į visą tą foną aplinkų jį, kad, nu, turi kažkada žaidėjas pramušt. Bet čia, nu, sakykime, mes turim va tą pavyzdį, kur mes jį galėsim naudoti jau tokį beveik kaip bendrinį žodį, nežinau, kokiam kitam sezone, jeigu tai vat būtent yra ta situacija, kur atvyksta snaiperis su geru pataikymu, bet tiesiog toj komandoje jis dėl kažkokių, nu, nėra jokios logiškos priežasties, kodėl jis galėjo taip neįsipašyti. Tas, tai, nu, nėra kažkokio akivaizdaus paaiškinimo, kodėl. Ir dabar, jeigu jisai tenai Bilbao vėl mes tritaškius ten 45%, tai ir atrodys kaip tas toks visiškai nu, absoliučiai krentantis gal iš konteksto jo karjeros trumpas etapas. Gal nebuvo tinkamai išnaudojamas, bet aš taip nesakyčiau. Nu, aš iškart jį žiūrėjau skeptiškai. Man jis labiau nu, toks futbolininko bėgimo stilius, nei jis turi kažkokio atletiško kūno, kur ten nei labai staigus, kad galėtų virštis, nu toks metikas kartais po driblingo gali, išmetimas tai nėra labai greitas kamulio, nu man toks visiškai, visiškas vidutiniokas.
Nu, tai bet labai keista, nes jisai visgi žaidęs, tai ne, nu, ne Vengrijoje ir ne Slovakijoje. Va keista, nu, man keista, kad anksčiau jisai... Prancūzų lygoj, du sezonai pastarėjai, kem 5 procentai tritaškių Nanterė, kem 9 už Boulogne-Le Valois. Ir prancūzų lygoj tikrai nėra neatletiška lyga. Boulogne-Le Valois. Klausyk, gal, bet dabar jis su juo jau atsisveikino, kai atsirado Fosteris, kuris prie savęs pritraukinės nuola du žmonės, Tada, kad Hornsby jau kvepuotų lengviau, bet jau per vėlu. Ir per dideli pinigai, manau, vis tiek mokėti jam tokią algą už tai, kad gal jisai pagaliau pramuškai, tu nu, vat, susigražinai tą patį Fosterį, kai jisai kaip ir buvo atvykęs į jo vietą, nu, vat, kaip toks kito tipo žaidėjas, bet iš esmės kaip užimantis vat, tą grinai vaidmenį aikštėje, bent jau pozicinį vaidmenį aikštėje, jeigu taip galima pasakyti, tai, nu jo, grįžus Fosteriui tau Horns, bet tiesiog, kad jis būtų geriausiai apmokamas atsarginis lygoj, nu gerai, antras geriausias po Džordžio Gagičiaus, nu, nelabai ne, racionaliai ne, išnaudojami finansai. Nu ką, gal prie ryto per ilgai apsistojame? Manau, kad tiek, jo. Vėl būsi apkaltis ritfonį. Ne, tai vat galiu kaip tik ir norėjau, tai jau du kartus bandžiau tą temą bent jau trumpam užvesti, bet kažkaip vis nutoldom. Nutraukiam. Ne, tai, ne tiek dėl tvarkarą, nu jo, bet iš to tas perėjimas, kad sakau paskutinį kartą, mes trys įrašinėjom, kada čia prieš porą savaičių, nes praeitą savaitę nedarėm podcast'o ir aišku per tą įvyko ryto fiasko čempionų lygui, tai ne, kaip sakant, turbūt neįdomu į tai grįžti krepšinio prasme, bet tai galvoju vienas tas aspektas, kas iš Vilniaus ryto pusės žiūrint, tai jau iš rezultatų pusės, tai yra nu, absoliučiai, net nežinau, koks balas čempionų lygui, turbūt 3 baliai sistemai. Panašiai, nu fiasko, nu nepatekta. Aš sakau, yra fiasko ir visi taip. Džiaugiasi, kad gavom peristerį, wow. Taip. Ir... Nu, tai dar tas buvo, kad tu pernai žaidėjai su ta pačia komanda, jinai tikrai bus keturgubai labiau motivuota. Bet... Nes tarsi būtų... Bet, nu jo, jokių pasiteisinimų. Būtų nesėkmė neišeiti iš top 16, o čia tu realiai net nepatinki. Bet dar pagalvojau, finansinis šiaip aspektas yra irgi toks, nu... Ok, jis nėra toks ženklus, kai būna Kauno Žalgiris, kai ten gauna papildomas rungtynės ir gauna milijoną eurų už parduotus bilietus, bet dabar, kai buvo pasirašyta vis tiek sutartis šiam sezonoje ESG, tai tu skaityk praradai 3 papildomas namų rungtynės, matant, kaip, sakykim, Fosterio sugrįžimo rungtynėse, kiek ten kokie 7000 buvo, žiek dar būtų atvažiavęs Speedy Smithas, Endūras, ten tik garantuotai 7 ar daugiau, tai manau, nu, piniginė prasme irgi ryto biudžetas prarado nemažai. Jo, apie šitą, nežinau, kažkas turbūt buvo užsiminę, bet aš bent jau negirdėjau, jo, tai labai, jo. Labai, labai geras pastebėjimas. O, jo. Man tik keista, kaip jie taip žaisdami greitai rytas neuždusino tų peristerijų, kurie turi kokius, na, 5, gal labai gerus žaidėjus ten. Reglanda, Mitrulonga, Lava, Dangubičių, Thompsoną, o suolas yra labai trumpas. Ir... Kacelakis. Nu, Kacelakis. Bet matai čia. 5-6. Nu. Man labiau dėl to, kad tiesiog viena iš tų graikiškų pavardžių, kurias kažkaip, kai ištari, linksmiau pasidaro. Kacelakis. Kacelakis. Ta prasme, broliai Kacelakis ir Kalaidzakis. Nu, čia jau pusbroliai. Bet, jo, nu, čia sakau, gal paskutinė mintis, žinai, ta, kad dabar jau tikslaus skaičiaus nepasakysiu, kurį periodą įmiau, bet ten Lukas Katilius Basket News'e buvo paskaičiavęs tą išvyko į pergalių skaičių čempionų lygui. Aš prisimenu po 6 iš 20. Jo. Bet B tribūna kažkada irgi buvo ten po kažkurių rungtynių, tokį idėją, praėjau vienu žodžiu, kad va čia tragiškai rytas atrodė. Nu, bet mes žinom rytą išvyko į Europai, turbūt nei ten 30%, man atrodo, nesiekė pergalių procentas, tai pasižiūrėjau, nepatingėjau 10 sezonų atgal, man atrodo, pasižiūrėti ir lygiai 30% tik tai visuose turnyruose Euroka. Nu, tai čia yra nepaaiškinim dalykai, Vaidai, ta prasme, kaip sakai, kaip neuždusino, apskritai, kaip išvykai galima atrodyti. Dar vieną Kurtinaičio paminėsiu mintį ir pritariu jai, kad jis sako, aš sako, manau, kad rytas būtų geriau sužaidęs toj serijoje be Fosteriais, ką tik atėjęs, dar nepripratęs prie naujų, vis tiek daug naujų žaidėjų, buvo nuolat žiūrima į, ieškoma jo, kiti nesėmė iniciatyvos, gal logikos yra tose žodžiuose. Nu, kažkiek, jo, bet čia irgi neleisi Fosterio, tada visi sakys tik ką visą. Nu, jo. Nu ką, gerai, man atrodo, užteks apie ryto Wolves, gal tada, šiaip, kaip ir minėjom, ir jų vėlėt kabelį dar paliesim, dabar gal keliamės į Šiaulius, kad jau Vaidas taip pasidabinės.
Įspūdingas šalikas, čia toks. Taip. Na, čia ne šiaip, atrodo ir iš senesnių laikų, ir tuo pačiu atrodo toks jau, žinai, kur turėjai važiuoti keletą išvykų, kad tokį šaliką gautum. Čia jau toks, žinai, ultrų šalikas. Ne, gražios, nu, man, jau minėjau, kaip ir šiam žmogui viskas tinka, tai norėjau padėkoti vienai faniai Šiaulių. Ir čia pona Vaido. Kuri, gražiai moteriai, kurie prie manęs padovanojo, aš pasimečiau, net nespėjau paklausti jos vardo, nei pavardės. Tai gal dar prieikit prie manęs, padėkosiu, atsiskaitysim už tą šaliką tikrai. Tai, tai nei vardo nepaklausiai. Net pavardės. Ne. Net pavardės. Net namų adresą pamiršau paklausti. Šiaip. Šiaulių atributikos neslėpsiu, dabartinės nemačiau, bet čia toks atrodo iš tų bronzinių, ta prasme, bronzinių auksinių laikų, ne? Taip, kai Šiauliai. Ir dvi pusės, vienoje pusėje BC Šiauliai, kitoje Šiauliai fans ar Šiaulių fanai, kaip tai nenori parodyti žiūrovam, taip, pademonstruo. O kitoje pusėje? BC Šiauliai, Šiaulių fanai. Labai jėga. Tai va, kiek dar staupysiu, nereiks pirkti šaliką, neturėjau. Dviguba nauda, bet... Yra Vaidai dar koks nors šalikas, kurio neturi iš LKL? Ar daug neturi komandų, jeigu taip rimtai? Turiu. Žalgirio vaikščio dabar prisimenu į laidą CTS. Ryto turiu. Kepūrė bent jau tikrai, legendinė. Lietkabelio Maldūno Maikė turiu. Nu, ne visų turiu, bet tie, kuri padovanoja, tai jau... komentuojant, pasijaučia. Komentavime atsispindi paskui. Štai savo vardinių marškinėlių kaupių kolekciją ir vis neištaikau progos ateit su kuriais nors, bet jo, pamažu, tai va dabar žiūrėdamas į tą šaliką, supratau, kad blema, Šiaulių reikia irgi kažkaip reikia susiderinti. Prisiminiau D-Mau, turi ten savo kažkokią darbų žilinę, tai man yra triusikus padovanojęs ir koinės. Geras. Prisiminiau šiek tiek kitos. Nu, prašau. Nu ką, kad jau prakalbom apie Šiaulius, tai reiktų... Šiaulietiškai? Šiaulietiškai, jo, prasidaryti gubernijos nealkoholinio brown ale, elio, ane? Mm-hmm. Pas mane užrašyta brown ale, pas tave, ai, čia tiesiog iš dviejų pusių, tamsusis elis. Būtent. Aš tai, kadangi vandens neįsipyliau, paprastai tas kokį... tamsusis elis. Jo, kokį litrą skyšių išgeriu čia per podcastą, tai aš atsigaivinsiu. Galėsi po to per pertraukėlę čiaponkę pasidaryti. Ne, kol tu pili, aš tikrai, va rimtai, nuo širdžiai, pagirt gubernio salų, nes kaip tik pastaruoju metu jį vartojau. Nealkoholinį, žinoma, pavaišino Šiauliu. Daug kas sako, klausyk, Lukai, tokia mintis, kad o, nealkoholinis salus, čia tas pats kaip... Žinai, mėgoti su guminė moterim ar seksas ten su prezervatyvu. Daug kas, taip sakai. Nu, bet žinok, iš tikrųjų ne, aš jį mėgstu ir dažnai geriu. Palyginai abu ir ne tas pats. Bet gubernijos, nealkoholinį, gal tik vieną kartą esu ragavęs. Jo. Tai dabar paragausiu dažniau. Ne, aš irgi sutinku. Jeigu rems, ragausiu dažniau. Šiaip, man tai irgi džiugina, kai visų pirma, kuo daugiau atsiranda nealkoholinio rūšių, nes neslėpsiu prieš kokius turbūt, nu kiek, kokius dar 5 metus, tas pasirinkimas buvo skurdokas ir ta kokybė, nu tikrai ne kažką. Ta prasme, didžiosios daugumos alaus gamintojų pasiūlos nealkoholinio alaus sektoriuje. O dabar jau atsiranda, vat vienas, kitas, šitas irgi jau. Tikrai labai geras. Daug metų tikrai sakydom, kad nu, taip jau yra, kad kažkaip pas mus, žinai, mes mūsų šalis tą alų gamint mėgsta, bet vat nealkoholinio gero niekaip nesugeba padaryti, bet pastaraisiais metais tas įspūdis tikrai keičiasi ir gubernijos yra vienas iš tų. Wow, kurie... skanus labai. Nu va, prašau. Straight from the horse's mouth, kaip man kalbėjai sako. Dar jis... su autentišku rūktelėjimu. Ne, jeigu riaugiai, tai vadinasi labai skanus. Ja, čia. Svarbu šaibų nemėti čia. Čia apie guminės moteris tą patį sakai. Geriau guminė negu jokia. Jeigu riaugiai, tai gera, svarbu šaibų nemėti. Pašaras.
Irgi, žinai, kur irgi paaiškiamis lietuviais geros pagamin nesugebė. Atrodo, gražių moterų šalis, bet atguminės. Labai prastas dabar. Tokios sprangės. Dabar matau, jis atsiranda to pasu. Matau, reikia man mes tradicinę frazę, jeigu vyras kultūringas, seksas jam nereikalinga. Labai gerai. Nu ką, nu ką susikaupkim. Jo, susikaupsim. Oi. Ties ko ten šiauliai geriau sakykim, ties ko sustojom. Bet labai, labai skanus. Wow. Jo, tai va, tai Urbanas užkūrė vakarėlį Šiauliuose, kaip pats minėjo. Beje, irgi pastebėjau prieš rungtynes ten, kaip tik to klausimo jo ir užklausiau, žinai, ko reikia, kad tęstusi. Tai jisai kažkaip taip vaizdžiai papasakojo, kad reikia vat, ir ten gėrimų ir barmenų ir kad papilsti taip toliau ir pažiūrėjau, kad paskui iškirpo vis dėlto tą vietą neišleido jėterį. Turbūt nebuvo pakankamai paminėtas nealkoholinis keletą kartų. Tai va, bet atėjo Šiauliai į tas rungtynės po 5 pergalių, ne, iš eilės, jo, taip. Po 5 visose frontuose, ta prasme, 2 LKL, 1 KMT, 2 Šiaurės Europos lygoj. Mhm. Nu ir pradėjo prie Žalgirį. Wow, ta prasme, pirmas kelinys buvo įspūdingas, įspūdinga energija, išplėšti ten kokie 8-9 perimti kamuoliai. Paskui jau turbūt pritrūko kažkiek ir energijos ir Žalgiris kiek rimčiau pažiūrėjo nuo antro kelinio ypatingai gynybą. Taip, nu jūs komentavot, man, nu ta energija tai buvo kažkas tokia, aš ir paskui pagalvojau, nu vis tiek neatlaikys turbūt to tempo, bet reikėjo tokio tempo. Kiek ten šeši ir perimti kamuoliai per ne per, sakau, ne nepilnai, daugiau, atrodo, per, nepilnai per kėlinį iš Stankevičius iš Giedraičio atima kamuolį vidury aikštės nu kažkas nerealaus tai Urbonas taip atgaivino komandą ir jis, atrodo geras psichologas žiūrėsim kaip toliau tik du paliko Mazuro derinius jau kai du paliko daugybė panaikinosa įvedė savo Ir, wow, kalbėjom, kad tikrai prasta sudėtis, aišku, Van der Plasas prisijungė ir pasveiko Burkas, ko dar nebuvo prie Mazuro, bet manau, kad ir būtų buvę, tai nieko gero nebūtų buvę. Tas pats Burkas dar tikrai neatrodo, kaip, žinai, jis buvo iš esmės pirktas kaip nu, vienas pagrindinių žaidėjų, kaip tas toks numatytas lyderis, taškų rinkėjas pagrindinis, tai kol kas jisai tikrai neneša naudos komandai. Sakė, jis atsiprašau, kad nepamirčiau, kiemo krepšinį žaidėjas ten kažkur nuo New Yorko ir tose aikštelėse ten metus, sakė, droždavo. Bet supranti, bet toks ir įspūdis kažkiek, nu, blogaja prasme, kad, vat, pavyzdžiui, kai irgi žiūrėjom... Kiemo krepšinį šiek. Žiūrėjom tas rungtynės ir kaip, nu, tu gali suprasti, pavyzdžiui, kodėl žaidėjas nerodo gerų rezultatų po tokios traumos ir čia, pirmos, kiek čia, trejos jo rungtynės, tai vis, bet tada paprastai tu matai, nu, kažkokius kitokius, ta prasme, kad, nežinau, ten susikūrė metimus, bet nepataiko, ar ten kažkokios fizinės kondicijos trūksta, o čia tiesiog daug tokių epizodų, kur Nu, be galvos, turbūt. Aš, pavyzdžiui, nesu matęs, kad jisai ne tą, nu, Eurostep ar kažką padarytų, eina tiesiai, tiesiog, vat, kaip aš vežiuosi, tiesiai yra kontaktas, paleidžiu, kamuolį viskas, tai, nu, toks labai, labai primityvų krepšinį, kol kas žaidžia. Tai va, bet aišku, šiaip... Nu, gal jam Urbonas įkrės kažkiek proto. Galbūt, bet ten pozityvo vis tiek, nu, aš manau, daug daugiau negu negatyvo, tai kaip ir sakėm, prieš tą patį Žalgirį nepavyko įkasti, bet... Kažkokio potencialo buvo. Bet tai pakryto Žalgirį. Šiauliam reikėjo, kad šiek tiek Žalgirį nesisektų ir šku, lygis kitas yra. Kitas dalykas, žinai, jeigu tu pasižiūri, dabar jie pralošė 14 taškų, bet, sakykim, rezultatyvių perdavimų 13, klaidų 18. Tritaškių vos 4 pataikyti iš 21 Šiaulių. Tai tas 14 taškų skirtumas dar visai nu, padoriai atrodo. Įtampos neatlaikė, nu, pilna arena, kad būtų Šiauliuose, aš nepamenu. Citadelė Karaliaus Mindaugo finalo ketvartas. Šitą tai atsiminsiu okay. visą yeah. gyvenimą. Jo, ten aišku, tik tai Šiaulių nebuvo, bet jo, nuo tada nemačiau ir iki tada neatsiminu, kada kai rinktinė žaidė kažkokias draugiškas rungtynės Šiauliuose, va tada atsiminu, kad irgi buvo va, tokio pilnumo arena, bet labai, labai įspūdinga, labai džiugu tikrai dėl Šiaulių, dėl Žydrūno Urbono. Žaidėjai, kurie atsigauna, nu, vat, naudingiausi žaidėjai buvo kas Stankevičius ir Baslykas, nu, ir Danusevičius trečias.
Stankevičius su Baslyku irgi buvo jau tokie, žinai, vos ne anekdotų personažai. Vos ne numirė beveik. Šiaulius ir galių lūpose, žinai, nu va, kad kaip blogai, kodėl pas mus čia tokie prasti tie žaidėjai, čia tokie sudėtis, kas jie čia surinko. Ir va dabar visiškai nebėra jokių klaustukų apie tą sudėtį. Dabar ta sudėtis atrodo pakankamai simpatiška, taip labai jauna sudėtis, žiauriai jauna. Jie vis dar ir neturi to bent vieno daugiau patyrusio lietuvio. Eimantas Stankevičius beje žaidžia penktą sezoną Šiauliuose ir visą LKL karjerą žaidžia tik tai Šiauliuose. Nebuvau kažkaip užfiksavęs šito tai fakto. Visiškas Šiaulių Klay Thompsonas. Taip, ta prasme, kaip jau pamatai, tai tada suvoki, kad ai, nu jo, teisingai, niekur kitur nežaidė, bet tiesiog apsibrėž savo galvoj patį faktą, dar nebuvo tekę iki šiol. Pavelka prie Žydrūno Urbano tikrai nėra tiek sukamas žaidimas aplinkui jį, nėra, kad mes kiekvienoje atakoje bandom jam įmest kamulį per viršų ir, žodžiu, žiūrim, kaip jisai žaidžia. Nepavelka Urbano lygio kol kas. Nu, Urbanas ten ir sakė ir spaudos konferencijoje po to, kad nu, užknisai su tai savo grėbliais prisirenka tų baudų nesamonimų. Mano gyvenime yra tik tai du žmonės, taip girdėjo, sakė, Urbanas ir mano senelis, kuris visą laiką žiūrėdavo, kai žiūrėdom Žalgirį rinktinę ir būdavo Aurelijus Žukauskas ir visada mano senelis. Su tai savo grėbliais. Tai va, čia toks irgi pasirodo krepšinio folkloras iš kartos į kartą. Taip, jo, ir apskritai ir visa komanda, sakau, ir tas pats Šakilas Kyfas atrodo, kad tikrai daug priduodavo tos emocinės tokios energijos. Barkas bija irgi yra labai energijos žaidėjas. Kai dar prieš sezoną žiūrėjom tenai visų tuos epizodus, kurie žaidė, kai dar buvo tik tai naujokai, kai buvo dar tik prisijungę prie komandų, tai jis yra visiškas šaumenas. Ten žaisdamas Izraelio antrojo lygoje jis buvo tas, kur ten, žinai, po metimų pučia raumenis, deda ranką prie ausies, kad fanai šauktų, nu toks irgi labai mėgstantis tą dėmesį, labai žaidžiantis dėl to dėmesio ir vat paminėjo tą gatvės krepšinį, tai turbūt iš to irgi tų visokių šou elementų prisitraukęs. Tai dar jeigu ir jisai tą savo energiją sugebės vat taip pilnai užaukinti, nu tai tos, va būtent iš energijos pusės, tai šita komanda gali būti viena alkaniausių, viena įdomiausių ir viena tokių labiausiai užsivedančių ir užvedančių visoje lygoje. Tai labai labai įdomu ir milžiniškas tikrai skirtumas nuo to, kaip žaidėjai atrodė, va, ypač pabaigoje. Sakau, dar net po rungtynių, ką minėjau, paskutinės Šiaulių LKL rungtynės namie buvo prieš Uteną. Ten, kur juos suspardė, žiauriai nu juos batus nusivalė, kur fanai šaukė gėda, kur dar prieš ateidamas 10 minučių po rungtynių duot konferencijos Mazuras jau buvo nuimtas, nes... Kur net skersis 15 taškų įmetė nuo suolo. Nu, nes ten jo, ten buvo tikrai pramuštas dugnas. Ir dabar tai yra kitos jų namų rungtynės, praėjo tik tai porą savaičių, kokia energija, kaip viskas atrodo. Bet prieš tai, kai matė, buvo kaip prieš Jonavą laimė. Taip. Bet turėjom ne būtent LKL, o pirmos namų rungtynės po to. Įdomu, taip, radikaliai Urbanas pakeitė komandą, bet man tikrai įdomu, aš tikiuosi, kad taip nebus, kad tai laikinas naujo trenerio efektas. Man labai įdomu pažiūrėti, kaip ta komanda atrodys, tarkim, vis tiek gal bus, nu, po, tarkim, 2 ar 3 pralaimėjimų iš eilės. Ir aš tikiuosi, Urbanas pasimokė, kai tada jis išėjo iš Utenos, kai komandai nesisekė, gal jam nepavyko išlaviruoti, jis irgi tapo nervingų, piktų, rėkiančių, o dabar ir pats sako, kad reikia ir bizūno, ir meduolio, su kiekvienu žaidėju kalbasi individualiai, ir kala į galvą jam, kad tu gali, tu čia mes tavim tikim, ir tai labai pakeitė mąstyseną žaidėjų. Čia labai geras jo pastebėjimas, iš tikrųjų įdomu, kaip bus po tų kelių savaičių. Šiaip čia vėl gal nesikartosiu, bet tokia vat, rokiai pagrindinė ir mano kažkaip mintis buvo, kad atėjus, pavyzdžiui, tokiam treneriui kaip Urbanui, tai nu, tikrai buvo labai lengva tikėtis, kad ten Stankevičius atsigaus, bent jau emociškai Baslykas, nu, Danusevičius ir taip kaip ir gerai atrodė, bet vienu žodžiu tie lietuviai, nes vis tiek atėjo savas treneris, dar toks vis tiek kaip ir prie Hebros bendraujantis, bet kaip Urbanas bent jau kol kas sugebėjo užkurti, pavyzdžiui, tą patį Šakilą Kyfą, kuris iš vis dar, kaip ir, aš kaip suprantu, oficialiai dar turbūt vis dar peržiūroji, nes jo peržiūra buvo pratesta 3 savaitėm. Okay. Čia prieš kokias va, 2,5 gal savaitės, tai nu, nemačiau nieko liktai oficialiai, kad būtų verdiktas priimtas, tas pats Torpas, nu, jau kalbėjom, sakau, nesikartosiu, bet po kiekvieno momento didžiulės emocijos, tai va, tai čia pagarba apie pačias rungtynės šiaip. Išskyrus labai atsiprašau, kad įsiterpsiu galbūt Pavelką.
Nes matai, Pavelka Mazuras treniravo taip, ir pernai, jis atėjo ir jį atsivežė taip. Ir dabar vieninteliam Pavelka yra, kad vienintelis Pavelka jaučia, kad vat nebe mano treneris. Visiem kitiem, aš beveik garantuoju, yra ačiū Dievui, mes pakeitėm tą trenerį. O Slovakų yra, kad blemba, nu vat buvo tas treneris, kuris žaidė per mane, kur vat visą laiką mane išnaudodavo, viskas aplink mane sukdavos. O dabar yra treneris, kuriam aš nei šeima, nei giminė. Nu, tai vat, bus įdomu žiūrėti, kaip jo žaidimas atrodys toliau, kadangi nu, vienas naudingiausių lygos žaidėjų buvo iki šiol, vienas naudingiausių centrų, o dabar tai yra, kad ir va dabar, 16 minučių 2.0 naudingumo balų. Ir kitas dalykas dar vat, prieš, kaip tik prieš transliaciją kažkaip buvau tą susiradęs įdomų faktelį apie vat, nu, Šiaulių gynybą, kur irgi ta prasme, kaip iš kosmoso, žinai, skamba, kad jie mažiau negu 85 taškus buvo praleidę tik tai du kartus šį sezoną pirmose dviejose rungtynėse. Paskui, kai sekė eilė rungtynių, ta prasme, 10, turbūt net 15 plus, 85 arba daugiau ir dažniausiai daug daugiau praleista. Tada ateina Urbanos prieš Mažeikius 73, prieš Pasvalį 72, prieš Jonavos Ibet berods gal 77. Matai. Ir lankstumo Mazurui trūko su Pavelka, jis reik visą laiką gynėsi tą drop pasyvę gynybą, tik paskui, jau kai ten pradėjo viską pralaiminėti, jau ten komanda jau į dugną beveik nuėjusi, ten ta, ir stepautą bandė naudoti ir ten zonę gynybą, bet dažniausiai su tą drop gynybą labai lengvai iš varžovų išsklaidydavo Šiaulių gynybą. Žinai, kas dar buvo, yra tas, kai tu ateini, nu, vat, į naują darbovietę, ateini su kažkokiam konkrečiam idėjom, kaip mes žaisim, ir tada, kai tos idėjos pradeda nebeveikti po tų kelių rungtynių, kiek bent jau teko girdėti, jis tada viską bandė apverst, bandė, žodžiu, keist, bet viską taip, kur viskas, ką tu šnekėjai iki tol, tu dabar šneki visiškai ką kito, nu, žodžiu, labai pasijuto, kad tu neturi to užtikrintumo, tu neturi va, to stabilumo, tu pats tų savo idėjų, nu, ateisiu kažkokiais stipriais įsitikinimais, nu, ten aišku ir kitais visokiais gyvenimo būdų įsitikinimais, kuriuos bandė primetinėti ir buvo už tai sulaukę labai tokių nedviprasmiškų atsakymų iš komandos, bet būtent, nu, vat, sakau, vat tas, kur yra, nu, tai vadinasi, kad tu neturi vis dar, tu pats, sakykim, netiki kažkaip iki galo, kad tu gali būti tokiam lygiai, tu pats tą pačiam atsiranda, kad gal tos tavo idėjos čia, vat, ne, tai tada reikia keisti. Ir tu keiti ne kažką truputėlį, tu imi keisti kardinaliai, tu imi, vat, sakau, vat, visiškai, nu, tu tiesiog parodai visai komandai, kad, nu, tu nelabai žinai, apie ką tu čia ir ką tu paskui darai. Paskui jau pradėjo pradėjo visiškai blaškytis ar su Gargždais, kai du kėlinius laikė visą laiką zonę gynybą, o Gargždai vieną tritaškį po kito leido ir paskui klausiu Paulikėno, nu ką aš sako, galiu padaryti. Latviškai gi nekalbat. Nu ką, o iš Žalgirio tai gal kokius, sakyčiau, tris aspektus, aš taip galvojau, reikia paliesti. Pirmas dalykas, įdomi Austino Hollinso situacija. Tai, kad jis, na, jau neoficialiai buvo paskelbta, kad sekmadienis buvo paskutinė jo irgi peržiūros diena, kad Hollinsas netęs karjeros Žalgiryje. Pirmąjį tą informaciją buvo patvirtinta oficialiai, bet sekmadienį, vat, važiuodami dar į Šiaulius, Rokas sako, bet jis sako, jisai gali žaist, buvo parašyta, kad prieš Šiaulius dar gali apsivilkti aprangą. Aš kažkaip sakau, nu nesąmonę, sakau, nu vis tiek. Gal sveikata, žinai, dar kažkas kam čia rizikuoti, bet ne. Apsivilko, sužaidė, vienas iš geres, nu, tikrai solidžiai sužaidė, 8 taškai, 12 naudingumo balų. LKL tai buvo jo geriausias rungtynės. Eurolygos taip staigiai nepaimsiu, bet manau, kad irgi. Ir nu, kita, naudingumo balų atžvilgiu. Kitas žaidėjas, tai vėlgi, nu, čia apie praktiškai bet kurias Kauno Žalgirio rungtynės LKL galime kalbėti ir jis bus išskirtas Laurynas Birutis, kur jau, nu, absoliuti klasika tampa, kad jeigu Biručių įmetamas kamuolys, nu, nerealiai jau dabar jau ir ties baudų metimo linija, sakyčiau, kažkas gero nutiks kokius 75% kartų, ta prasme, arba jisai visai neblogai nusimes kamuolį ir suras laisvą komandos draugą. Kaip pasakyti, ties baudų metimo linija, tai vat ir pagalvojau, nu, kad turiuomeni, vat ten yra maždaug 51%, kad kažkas gero nutiks Žalgiriui. Turiuomeni, jeigu jau jis subauduojamas. Jo. Ir dabar vat pasižiūrėjau, kad čia tokia šiek tiek amerikietiško stiliaus pritempta statistika, bet turiuomeni, nes pasirinkau krepšininkus, kurie yra sužaidę 100 ar daugiau rungtynių LKL savo karjerui.
Bet Lauryno Biručio karjeros vidurkis LKL, o jisai yra sužaidęs berods ar tai 200 ar kažkiek rungtynių, čia šitą skaičių nesvarbu, yra 16 naudingumo balų vidutiniškai. Tai yra penktas rezultatas visų laikų. Tarp, wow. tarp krepšininkų, kurie LKL karjeroje sužaidė 100 arba daugiau rungtynių. Okay. Tai yra vat, pats naudingiausias, gal Gintaras kolegos Einikis. Norėtume atspėti. Tanoka Berdas. Taip, tada antroje vietoje... Gintaras Einikis turėtų būti tam sąraše. Gintaras Einikis tikrai yra penketukė. Gintaras Einikis yra trečias. 19 balų. Kaip galvojat, kas yra antras? 19 ir jis yra trečias. Taip. Bent jau 100 rungtynių yra apie 20 balų, ar Valančiūnas žaidė apie 100 ne. Rungtynių, ne? O Žydrūnas Ilgauskas? Irgi turbūt ne. Irgi turbūt ne, turbūt žaidė. Na, aš dabar vat, matau tą krepšininką. Beje, šitas krepšininkas, kuris yra antroje vietoje, jis bus paminėtas ir mūsų tėvų ir sunų rubrikoje. Gedraitis Robertas. Andrius? Andrius. Andrius, jo, geras. O ketvirtoji vietoj 205 rungtynės ir 16 naudingų balų. Karjera nuo Kauno iki Šiaulių, Utenos ir Stambulo, Mineapolio. Praškevičius. Virginijus Praškevičius, taip. Tik tai, kai paminėjai Mineapolį, žinok, tai tik tada... Tai va, tai kažkaip tokia mintis kilo, kad nubirutis nu, tokį stabilumą, wow, ta prasme. Ir... Aš dėl Birutčio noriu pridurti. Birutis prarado vieną ginklą, viską daro gerai, aš atsimenu, kai žaidė Šiauliuose ir labai gerai mesdavo iš vidutinio, kaip kažkada Žalgirį užslopintas buvo Antanas Kavaliauskas, kurį te metė iš vidutinio ir Birutis gerai mesdavo, tai jeigu dar būtų atgaivintas šitas jo ginklas, įsivaizduoji, nu, jis tiesiog dabar jam neleidžia trinkėrį, gal net apskritai nežino, kad jisai kažkada mesdavo ir gerai mesdavo švidutinio nuotolio, aš atsimenu tuos laikus, tai, va, tai toks trumpas papildymai. Matai, ir tie baudų metimai, galbūt dėl to, kad tu nebemeti iš to nuotolio, tau tas metimas ir... Nu. Ir taip logikos sakant, yra, taip. Nu, ir pradingo išsiderino. 51% šiam sezone jo per visą karjerą blogiausias, nu, gerai, Prienų, Birčino, Vytautė, 16, 17, 11 iš 17 baudų, nu, čia nelabai ir skaičiuosi. Tai pernai buvo 69%. Visą likusią karjerą virš 70, Šiauliuose buvo 78%, dabar 51%. Tai, žinai dar kas gali būti? Galbūt jam buvo... Na ir jis pats stengiasi priauginti raumenų masės šio tarp sezono metu, kad jisai galėtų Eurolygoje labiau nu, būtų mažiau apstumdomas ir kad galėtų atsilaikyti būtent masės atžvilgiu. Tai būna žaidėjams, kad kai jie prisiaugina masės, tau tada tą metimą jausti yra sunkiau. Tai gal šitie yra kažkai, tai sakau, kad būna, nesakau, kad būtinai taip yra, bet... Nu, nes reikia ieškoti kažkokių priežasčių. Man Sirika nekarčiuliuose sakė, nu kaip, taip, sako, jis turi tokį dar vieną kozirį. Dabar jau kai kiek sezonų nemeta, neleidžia mesti iš vidutinio, tai taip nežaidžia. Žalgiris ar anksčiau ir Ispanijai, kai jisai buvo, gal dabar jau būtų sudėtinga atgaivinti šitą žaidimo elementą. Bet gal ir ne, gal ir verta pabandyti. Tai O apie tas rungtynės, tai, nu ką, prie Šiaulių žaidė Žalgiris, tai labai ilgai neapsistokim, lygis kitas. Arnas Butkevičius grįžo, verta pastebėti, Roland Schmitz iškrito iš rikiuotės, tikėkime, neilgam, bet Arno Butkevičius, sakyčiau, net nustebinęs sugrįžimas. Jo, ir tiesiai į starto penketą, ir nebuvo jokių, dar važiuojant į priekį, atsiminu, kad pagalvojau, kažin, gal Butkevičius jau gali grįžti, ir tada buvo kažkaip, nu bet ne, taigi dar... Dar jis ten ilgam turėtų būti iškritęs, tai ne, jis grįžo būtent dabar. Beje, rezultatyviausias savo LKL sezono rungtynes sužaidė pirmą kartą bent jau, kiek čia dabar tai pasakysiu, bent 8 taškus pirmą kartą sukrapštės, o viso 12 surinkęs Kevarijus Aseisas, kurį paliko trečiam kelinuke, man atrodo, jeigu aš neklystu visą kelinį be keitimų žaist Andrėja Trinkierį, Ir prieš tai buvau susirinkęs tuos skaičius, rungtynių metu labai greitai perskaičiau, bet Vaidai gal tu, ai, nu, tu irgi žiūrėjai rungtynės, bet kad mažiausiai naudingumo balų renkantys vidurio puolėjai
visame LKL šiam sezone yra Matas Mačijauskas, renka po pusę, jis debituoja LKL, jis yra trečias Kėdainių centras, Tadas Kararinas po 1,1, jis yra Gargždų atsarginis, žaidžia po 8 minutės per rungtynės, irgi debituojantis, visi trys debutantai, Lukas Valantinas, 22 metai, Pasvalio pieno žvaigždžių, trečias vidurio polėjas, 1,9, ir tada po šitų trijų blogiausi centrai yra Džordžia Gagičius 2,9 ir Heisas 4,8. Taip, Heisas žaidžia nedaug minučių, naudingumo balų vidurkis akivaizdu, kad yra proporcingas tavo minučių praleidžiamo aikštėje skaičių, bet pernai jis rinko po 9 su viršum, netoli 10, tai tavo tas naudingumas krito dvigubai, nors minučių skaičius išliko panašus, tavo gynyba visiškai nebeprimena tos, kokia buvo pernai, ypač kalbant apie Eurolygą, LKL, nu irgi, kalnų tu ten nenuverti, dažniausiai pastarosios kelerios rungtynės buvo, kur tu tiesiog susirinki greitai daug baudų ir eini toliau sėdėti ant suolo, visas toks iš pažiūros labai patenkintas tokiu scenarijum. Tai jį irgi reikia gaivinti Kauno Žalgiriui, nes nu labai liūdna ta situacija, kai pernai tikrai atrodęs kaip, o, wow, puikiai, va, čia po visų, po Josh O'Neibau ir taip toliau, kad va, koks atletiškas, šoklus, nuostabus. Iš kitos pusės irgi mačiau kažkieno, ar girdėjau kažkieno gal komentarą, kažkas sakė, kiek tu atsimini Heisui užmestų alejupų šiam sezonui? Kad, nu, jų kaip ir nėra. Tai, nu, vat, kaip ir nėra to vat, žaidimo, to bandymo žaisti per jį ir jam kurti kažkokių galimybių. Bet, nu, iš kitos pusės sakau, arba jisai atrodo labai nusivylęs, arba jis atrodo tiesiog truputėlį skersadėjęs. Arba psichologiškai palūžęs, man ir Eurolygoj degraduoja, palygint su praėjusiu sezonu, strigo vienas epizodas su Valencija, kai jau Deivisas beveik visai prie krepšio deda į Žalgirio krepšį, Heisas prie jo ir staiga atsitraukė nuo Deiviso ir šoka prie kito žmogaus krašte, kai jau Deivisas nu viskas jau deda. Tai nu, taip, kosmose žmogus. Atrodo, nu kosmose. Ir paskutinis, sakyčiau, dalykas, ką vis tiek reikia irgi paminėti, ne tiesiogiai apie tas rungtynės, bet iš Šiaulių, manau, įdomu ir žmonėm kažkiek užkulisiniai dalykai, tai kol kas, vat, su Roku irgi daug kalbėjom, kad, nu, Andrėja Trinkieri, bet Safe LKL kontekste, ta prasme, nežinau, ar čia tik tai pradžioji dar kol kas, ar tiesiog tokia asmenybė, tai, nu, fantastinis žmogus dirbti ypatingai, ta prasme, aišku, ir šnekėti. Wow, ta prasme, sakau, nu, aišku, Šiauliuose gal tai irgi buvo toks vienas iš, sakau, ekstra kažkuo atveju, bet ten atėjo į areną kokią 1,5 valandos prieš rungtynės, pats priejo, sako, kada pakalbėt, eisim ten, okei, okay, ateisiu, palauksiu, be problemų, tada eina prie fanų, ten nuotrauka. Su visais sveikinas, fotografuojasi, kalbasi su bet kuo, su vaikais, su ten, žinai, vyresnio amžiaus ir galiai, su dar kažkuo, nu žodžiu, ta prasme, jau gali būti, kad tai yra tik tai pati pradžia, tu atvyksti į naują vietą, nu ir tu žinai, kad tu va dabar tą pirmą įspūdį, tu žinai, koks svarbus yra pirmas įspūdis ir tu tą pirmą įspūdį nori sukurti kuo geresnį ir galbūt, jeigu tau pradės nesisekti, jeigu tau pradės ten kortą neit, gal ta visai kita tavo pusė atsiskleis. Tai va, ir prisireikos prie, bet įdomu, kai bus, jeigu ten pasipils nuolatiniai pralaimėjimai. Eurolygui, gal viskas bus taip pat, sunku pasakyti. Bet sakau, kol kas, jo, irgi bairis ant bairio, aišku, labai toks, kaip sakant, kultūringas, išlaikytas bendravimas, bet sakau, visada jokauja, vis, nu, tikrai labai šviežias oro gūsis. Jo, ir kaip tik, nu, va, žinai, va, tas, nu, va, jo, kaip kažkas tai ir sakė, man atrodo, kažkas šnekėjo, galbūt mūsų kolegos Basket News podcast'e, kad šnekėjo ar su Vokietijos, ar su kuo žurnalistais, kur sakė, aha, palaukit, va, kol, va, viskas. Kol su jais, tada, kai jisai jau bus, žinai, suleidęs šaknis ir kai jam pradės nesisekti, tada jūs pamatysit, koks jis iš tikrųjų yra. Gali būt, bet bent jau kol kas tikrai, nu, sakau, visi tie, kad oi, koks čia arogantiškas, kaip čia baisu, kaip jis čia šnek. Jis kaip tik šneka super maloniai ir toks yra paslaugus ir, nu, vat, treneris, kurio nežinau net su kuo palyginti iš tikrųjų, vat, iš tų būtent užsieniečių atvykstančių trenerių, kurie būtų, vat, tokie labai ir charizmatiški, ir tuo pačiu nesusireikšminę. Kol kas. Kol kas. Seven Bet. Lažybos. Seven Bet kazino. Lažimo automatai. Seven Bet. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Ką, čeponkės užtaisytos? Čeponkės užtaisytos, galim pradėti antrą dalį, o antrą dalį
Pradedam nuo mūsų ilgamžio patikimo podcasto partnerio Profitus. Tai šiandien mūsų tinklalaidai vėl Profitus, didžiausia sutelktinio finansavimo platforma Lietuvoje. Galimas investavimas į verslo paskolas užtikrintas nekilnojamo turtu. Aš kaip tik pagalvojau vat, apie nekilnojamą turtą ir sportą. Tai praeitą savaitę buvau Paryžiuje NBA rungtynėse, bet prieš tai buvau Münchene, kur žaidė Bayernas su Madrido Realu. Tai šiaip Müncheno arena jau ta yra visai faina, labai sena, jinai statyta olimpiniams žaidynėms dar. Münchene, tai galvoju, kada buvo Müncheno olimpinės žaidynės, ar 76, man atrodo, ne? Aš jau būčiau žiūrėjusi sakyti, čia nacių olimpinės? Ne, 72, man. Monrealio 76 buvo. Jo, tai 72 Müncheno, tai va. Tai labai sena arena, bet tokia jauki, žinai, viena iš tų, kuri yra absoliutus toks apskritimas, vienu žodžiu, viskas eina ratu, daug, aišku, neišnaudotos vietos, visą yra kitą. Yra trekas? Ne, treko nėra. Bet kokią fainą areną Münchenas statosi, nu, jau pasistatė realiai dabar, tai yra wow. Ta prasme, vat kas netingit, pasigūglinkit, kitą met turėtų jau žaisti tenai Müncheno Bayernas, turėtų žaisti ir Müncheno Red Bullis, ledo rytulio komanda, kuri yra dar populiaresnė už Bayerną, tenais už Bayerną krepšinio. Tai va, tai nu, tikrai bus labai labai geras nekilnojamo turto, kaip sakant, kaip čia pasakyti, naujas statinys Eurolygui. Iš tikrųjų labai, labai, labai graži su žolyte ant viršaus. Tai va, puikus. O Profitus galit pasižiūrėti, kokius nekilnojamo turto projektus jie turi, kur galit, kaip ir minėjau, investuoti į NT projektų vystymą. Tai, Vaidai, jau net ir tu žinai, man atrodo, prisiminsi, ai, nors kodas gal dabar šiek tiek ir pakito, ne, bet... Matai, man sklerozė priminė. Sklerozė, ne? Kodas Basket News 24, tai turbūt į metus referensas, nes gausit ne 24 euro, 25 eurų dovaną investavimo pradžiai. Į valandas paroj gal? A, ir metai 24, man atrodo, dieve mano. Gal į televizijos laidą, turbūt. Tai va, tai nueikit į profitus.lt, užsiregistruokit, įsimeskit bent jau 100 eurų į piniginę ir su mūsų kodu, kurį minėjom, Basket News 24, gausit 25 eurų dovaną. Pradžiai tada pasirinkat projektą, į kurį vystyti ir nuo to, kaip sakant, pradėkit savo investuotojo kelią. Ir nematykit vargo. Aišku, susijęs su kažkoja rizika, bet rizika pamatuota ir, nu, patys jie galite įsivertinti. Kas nerizikuoja, negeria. Negeria gubernės sulaus. O mes galim, turbūt reiktų aptarti dabar jau Panevėžyje vykusias irgi rungtynės šeštadienį, įspūdingas trileris Lietkabelis, 7bet Lietkabelis, Uniclub, Kazino Juventus. Vaidai, žinau, spirgi savo vietoj su nauja kava nori. Spirgu, kad mane stulbina Utenos žaidimas, jie be Bray Ivy gali nukalt net išvykoj 7bet Lietkabelį ir jie dar pasiėmė TJ Starksą ir Newkirką, nežinau, kur dės tiek gynėjų. TJ Starksas, nu, tikrai vienas prieš vieną labai stiprų žaidėjas, aišku, ne metikas. Newkirką prisimenam iš kitų klubų, irgi individualiai neblogas žaidėjas. Matyt, Kostičius nori greito žaidimo, galbūt greitin žaidimą, kad nori šitie gynėjų dabar turėti, aišku, kokius ten turbūt Zakas jau. Sės ant suolo. Mariui Valinskui irgi truputėlį gali. Taip, konkurencija. Galėt minučių, kas mane asmeniškai kiek nuliūdintų. TJ Starksas beje yra žaidęs su Mariu Valinskui Nevėžį. O. Tuomet tai jau pažįstami. Taip, TJ Starksas jau Nevėžį ir Ryte bandė. A jo, su Beniušiu žaidė pernai Gargžduos, Newkirkas. Mhm. Taip. Ir jo, žaidė Dzūkijai. Ir mes prognozavom prieš sezoną gerai, nu prognozavom, kad Štelmacheris, tarkim, Mazuras, Katės maišė nieko nepasiekė kaip vyriausiai treneriai. Panašiai kalbėjom pačiaš apie Kostičių, bet kol kas maloniai stebina, bet palaukim sezono pabaigos. O dėl Lietkabelio irgi daug kartų kartuoju, kad man ta sudėtis kiek silpnoka, kad tu galima pakovoti, tarkim, dėl LKL prizinės vietos, bet man labai įstrigo paskutinė ataka.
čia gal trenerio klaida arba nevykdė nurodymų. Įsivaizduok, prieš greičiausią varžovų žaidėjas Kučį Smitą pastatytas Sirvydis, o ne Bičkauskis. Ir jis iš karto aplenkė Sirvydį, pritraukė du žmonės, nes būtų metęs laisvas iš baudos aikštelės ir Beniušis kala iš viršaus, lemimo momentu, žinai, arba trenerio pravalas, arba jie nepaklau, įsivaizduo. Tu pažiūrėk tą epizodą, ten pro Sirvydį, kaip prasto pranėrė. Ir buvo aikštėje Bičkauskis. Tai va, man šitas tikrai užkliuvo. Aš užsidėsiu tą džemperį, nerėkit ant manęs. Ne, nu, žiūrėjom tą epizodą. Taip. Nu, tai vėl, Vaidai, geras pastebėjimas, tikrai labai dėl paskutinės atakos. Aš tai maniau, kai tu per trukėlės metu kalbėjai, kad va, ten pabaigoj, būtinai pašnekėsi pabaigoj. Aš maniau, kad tu kalbėsi apie tą epizodą, kai Lipkevičius stojo mest baudų ir Čanakas visus atitraukė nekovoti dėl kamulio. Nes kiek girdėjau, kiek mačiau, labiausiai vis, nu, šitas yra plačiausiai aptarinėjimas sprendimas. Irgi. Bet ten, žinai, ten, kas buvo, sakykim, va, irgi va, peržiūrėjau visą įrašą per vakar, per šiandien ir galiausiai pasiekiau šiandien ir tą paskutinę ataką. Čanakas sustatė savo žaidėjus spaudimui. Realiai visi buvo, stovėjo faktiškai truputį arčiau negu vidurio linija, arčiau varžovų krepšio ir pasiruošė, nu, taip, žinai, tokia, net nežinau, su kuo sulygin, bet tokia katės poza šokti į priekį, kad iš karto mes vat, norim spausti, kad jūs neturėtumėt nei vieno laisvo centimetro. Bet buvo ta situacija, kad Lipkevičius metęs baudą, įžengė pats į baudos aikštelę ir tada išsimetinėjo Utena iš šono ir atrodė, kad dėl to labai pasimušė, labai pakriko visa gynyba, gal dėl to ir Sirvydis atsidūrė prie Skučį Smito, nes manau, kad tenai tiesiog būtent tas išsiderinimas. Dar kart žiūrėjom, kad nebuvo jokios užtvaros, galėjo iškart Bičkauskis įsikabinti į Skučį Smitą. Kitas variantas, galbūt jie laukia ir tikėjusi užtvaros. Gal čia yra, žinai, pasiruošimas, mes pastatom Sirvydį, nes galvojam, kad statys užtvarą, Bičkauskis stovi prie užtvarą statysiančio žmogaus, bet tada Utena sureagavo Skučį Smitas. Ne kvaili, pamatė Skučis per save Sirvydį rietą. Sirvydį daug giriam patobulėjęs, nu, neįtikėtinai polime, jau rinktinės bus greitai, manau, tvirtas dvyliktuko žaidėjas, bet aišku, nu, gynyba lieka ta silpnesnė vieta, kuriam reikia, bet čia ir normalu, tiesiog, kad ir jis gerai gintusi, Skučį Smitas, nu, vis tiek ir žemesnis, ir greitesnis žaidėjas. O Utena ką, per pastaruosius 5 turus pasižiūrėjau, nu, metą ir toliau fantastiškai, ta prasme, šitose rungtynėse vėl 2 taškai, ten 55, 3.41%, tai per paskutinius 5 turus Utena yra geriausiai 3 taškius pataikanti komanda ir antra geriausiai 2 taškius pataikanti komanda. Įdomi beje detalė, kad Panevėžyje Utena paskutinė pergalė buvo šventus 2019 kovą. Ir dar prie Lito. Atsimenu iš praeitų, nu, dar ne prie Lito, bet atsimenu iš praeitų metų atkrintamųjų, man atrodo, kad tada buvau suskaičiavęs vienaip, šį ryt skaičiavau kitaip. Tai bijau sumeluoti dėl tikslių skaičių, bet kiek pavyko suskaičiuoti šiandien, gal kažką praleido, tai kad buvo 12 rungtynių Panevėžyje, kurias visas laimėjo Lietkabelis bendru plus 162 įmestų praleistų, žodžiu, skirtumų. Tai, nu, buvo viena ilgiausiai užsitęsusių, kalbant apie apylygės komandas, tai turbūt ilgiausiai užsitęsusi va tokia vienos komandos namų serija. Tiesa, Klaipėda irgi nelaimė Utenoje, atsiminu, kad jau daug metų ir ten irgi ta serija įspūdinga, bet labai keista ir atsiminu būtent, kai buvo pernai dėl trečios vietos jie žaidė. Aš galvoju, ar taip galėjo būti. Jo. Kas? Ne, žaidė ketvirtfinalyje, atsiprašau, taip, jie žaidė ketvirtfinalyje ir kai buvo tos lemiamos rungtynės, aš buvau beveik šventai įsitikinęs, kad Utena laimės jau vien dėl šitos serijos, kad, nu, kiek laiko gali šitaip tęstis, kiek metų gali komanda, kuri šiaip jau žaidžia pakankamai gerai, ten Uteno yra lygus rezultatas, ar gal truputį Utenos naudai, kai jie žaidžia. Ir kad va taip nulis ir tu metai iš metų, keičiasi žaidėjai, keičiasi treneriai, tu vis tiek atvažiuoji, tu vis tiek pralaimi tame Panevėžyje ir kad maniau, kad jau tada ta serija nutrūks, bet tada Lietkabelis laimėjo 2 taškais, o vat, ta serija nutrūko visgi dabar. Bet, nu, sveikinimai Utenai, kad pagaliau nusimetė tą prakeiksmą nuo pečių, nes kai laimėjo paskutinį kartą, tai Radzevičius, Bičkauskis žaidė dar už Uteną, tai buvo taip seniai atsižvelgiant ir į šitų žaidėjų karjerų trajektorijas. Ir Utena turi, tai pasikomplektavo idealiai, sakyčiau.
pagal žaidėjų kainos kokybę, santykį į biudžetą ir turi nu, labai gerą šansą eiti į ketvirtuką LKL, į ketvirtuką. Tai. Bet koks, Vaida, įdomu ir tavo nuomonė, ta prasme, aš pagalvojau, ta prasme, Starksą mačiau, pasirašė, grįš jisai antroj pusėj vasario po traumos. Ta prasme, kaip ir minėjom, žaidėją pažįstam, žinom, ką jis, žino, ką jis gali tokio turbūt. Bet kaip man kažkas pasakė, kad Newkirk'ą, nu, ta prasme, pasirašė ten porą valandų po tos naujienos, aš net patikėti negalėjau, nu, ir atrodo taip, va, iš pažiūro, žiūrint, kam reikia dar vieno tokio, minėjo, atrodo du, ir Newkirk'as, aš tik, va, viena mintis, pavyzdžiui, man žiauriai nepatinka žaidėjai, kurie visą gyvenimą beveik žaidžia pralaiminčiose komandose, dugdinėse komandose, ta prasme, jeigu tu susirenki daug tokių krepšininkų ypatingai, tai už vis esi pasmerktas, tą patį sakiau, nepamenu gal apie Gargždus pernai, bet pavyzdžiui, Newkirk'as, dabar žiūriu, tai jisai paskutiniai jo, sakykime, 4 profesionalo sezonai. Čekijos komanda 7 pergalės 16 pralaimėjimų, Dzūkija 9 18 pralaimėjimų, Gargždai 6 pergalės 27 pralaimėjimai, Japonijos Albireksas 1 pergalė 7 pralaimėjimai. Tai nu, absoliutus dugninės komandos lyderis. Nemanau, kad čia kažkai labai rimtas argumentas. Aš tai spėju taip, kad Utena labai dažnai žaidžia trim gynėjais ir dėl to, kad Kostičius nori žaisti greitai ir dėl to, kad jie neturi iš esmės ne vieno Lengano Sederevičius iš dalies trečias numeris. Nu, Tayloras irgi iš dalies, daugiau antras. Tai jie labai žaidžia daug trim gynėjais ir aš galvoju, dažni keitimai palaikys aukštą spartą ir bandys, nu, žinai, greičiau paimti varžovus. O jūs apsidrausi nuo traumų, tai rašė Reimantas Kelsis. Taip, tai vadinasi, klubas gali sauliaisi, vizduoja to. Bet dėl laiminčio krepšininko aš tai pritarčiau šitam argumentui, nes nu vis tiek yra tas laimėtojo mentalitetas. Nori, nenori, nu apie tą šneką visi treneriai paklaus bet kurio. Nu, vat, ir yra tie žaidėjai, vat, tie tuščios statistikos žaidėjai, kurie, o, atrodo, kad va visai gerai, bet kažkaip tai jie niekad nieko nepasiekė kaip komanda su rezultatais. Aš nesakau, kad dabar pasiėmus Newkirk'ą, Utena turi kažkaip daugiau šansų pralošt rungtynės, bet nu, tiesiog vat, tai yra labai labai įdomus irgi pastebėjimas, kad nu, vat, kaip šitas žaidėjas, kuris atrodytų visai neblogas, ar jisai visą laiką renkasi žaisti komandose, kuris rinktų geresnę statistiką, bet nerinktų pergalių, ar tiesiog jisai taip neatneša tų pergalių savo žaidimu. Nu, vat, kažkas nu, vis viena... Gerai, jūs dėsite, manot, aš manau, kad jis gali ir prasiveršti, yra greitas ir gali pataikyti, o dėl TJ Starkso, tai man kažkada esu minėjęs, tai yra Tariso Raiso kopija. Tiesiog ir metimo technika, ir abu kairė rankiai, ir judesiai. Aišku, Tarisas Raisas nu, buvo aukštesnio lygio, gal, kiek žaidėjas, bet man jie tokie panašus, nu, tiesiog yra neįtikėtum. Dar beje, gal nežinau, jeigu daugiau neturit apie tą dvikovą, bet tik tai vienas dalykas, kurį jau seniau norėjau paminėti, kalbant apie Lietkabelį, čia vėl grįžtant prie Myklo Stumbro krepšinio analitikos platformos, tai tiesiog vienintelė tokia įdomi, neigiama detalė, visada kažkaip gal sunkiau sakyti, sakykime, kritiką, ypatingai apie jaunus žaidėjus, ir galbūt tai yra labiau statistikos anomalija, vadinkim, bet anomalija. Liutauras Lelevičius iš tikrųjų turi, nu, itin prastą tą vadinamą on and off statistiką, tai yra kaip komanda žaidžia be jo ir kaip komanda žaidžia su juo. Tai vat su Liutauru Lelevičium, ta prasme, ypatingai polime, Lietkabelis pelno 15 taškų mažiau per 100 atakų negu penketais, kai jisai nežaidžia. Tai yra, nu, tas vat jo yra bendras gynybos ir polimo yra minus 17, ženkliai prasčiausias rezultatas Lietkabelį ir netgi lygo yra vienas iš prastesnių. Ir prie to dar galim pridėti, kad Paulius Valinskas vėl žaidė 8 minutes, vėl kelio problemos ir vėl, nu va ten tikrai Lietkabeliu yra labai labai šio sezono nu, stiprus achilo kulnas, taip ir neaišku, nu va, ir vis dar jie vėl yra toj situacijai, vis dar palauk, šituose gal jau visi buvo sveiki, bet nu irgi aišku, va Paulius sužaidė tik tai 8 minutes, bet... Gal ir taip, dabar taip ant smūgio nepasakysiu, bet nu, jie tiek laiko laukia, kad ta sudėtis būtų pilna, nieko to, kad tai tik mano telefonas, jokių bėdų, ir vis viena, nu, atsakau, vis kažkas nutinka ir jo labiau gynėjų rotacijai, va, kai tu turi tik tai Dovį Bičkiauskį kaip tikrai žaidėją, dabar jeigu Valinskas negali žaisti, tai tu vėl turi žaisti su Liutauru Lelevičium, su kuriuo tas žaidimas nesiklyjuoja ir, nu... Lelevičius, kaip žaidėjas, turi... Visko po truputį. Jis ir,
ir neblogai gali mesti ir veržti. Tą matėm iš jaunių rinktinės žaidimo ir pasigint gali, bet drąsos kažkiek trūksta. Drąsos, manau, polime trūksta. Įsidrąsins, aš taip vat, gal ir gerai sakau, kartais gal ir statistika meluoja, man kažkaip nekryto akis, tik tai, kad iniciatyvos polime galėtų daugiau imtis. O ką norėjau pasakyti, ir aš manau, kad Hadžibegovičiaus trauma, nes nu Birčevičius, nu jau tokių medinių lietų kojų, štai jau matėme Europos taurės. Vienas buvo kadras antro kilinuko viduryje, kai Birčevičius blokavo Skučį Smitą greitoje atakoje, nu aš vos kava neapsipyliau, buvo ką, bet šiaip tai jo, ir paminėjai tas Europos taurės su Gran Canaria rungtynės, nu vat nešnekėjom. Ten baisu buvo, baisu žiavė. Maldūno penkta pražanga išleidžia į aikštę Birčevičių ir rungtynės pralaimėtos. Nu buvo tiesiog košmaras. Jis ir dėl traumų, ar neatidirbęs, nu bet kojas, nu... Buvo viena labai liūdna ataka, kai neatsimenu, kurį ten tiksliai, Itana Hepa gal jis dengia, ar kažkurį iš tų jo vidurio polėjų Gran Canarijos, bet kur Hepas paina iki baudos aikštelės kampo, Birčevičius nušlepsi paskui jį ir tada tiesiog meta aukštą perdavimą link krepšio, kur Hepas apsisuka per petį, pagauna kamulį ir Birčevičius tiesiog kaip įklimpęs lakiajam smėlį. Nu, jeigu tu šitaip elementariai gali, nu va tiesiog jis yra tiek atakuotinas dėl savo lietumo, kad nu yra neįtikėtina. Jeigu yra ten tie visokie iki 20, žinai, kaip būna futbolo menedžeriuose ten acceleration ir pace, tai jo yra max 3 iš 20 abiejų dalykų. Nu, tai sakau, tu turi labai labai atakuotino žaidėją, labai stiprų taikinį ir jį išleisti į aikštę, nu nebent jisai polime turi daryti kažką fantastiško, o jam tie tolimi metimai irgi nelabai krenta, nes gynyboj, nu tai yra, nu tiesiog, nu labai, baisu, labai, baisu. Labai liūdna, bet labai, taip. Labai blogai. Taip, einam toliau. Manau, kad einam toliau, jo, ant smūgio, kas įdomaus išlikusių trejų rungtynių, kurių dar neaptarėm, tai nežinau, galim pradėti nuo to, kad po vakarų Lietuvos derbio, kurį Gargždai pralošė Neptūnui, Gargždai dabar yra paskutiniai vietoj. Labai sudėtinga Gargždų situacija. Eglinskas, gal truputį per vėlai, bet jie ieško išeičių, kaip apsiginti su Vordu, kurio labai prastas šoninis judėjimas, tos atrodytų keistai, jis gali pašokti, įsibėgėti, bet ir matėme jau anksčiau, pradėjo taikyti zoninę gynybą, 3-2, kur Vordas gynasi aukštai prie tritaškio linijos. To ir kitokia zoninė gynyba, ne, tik kartais ir keistis bando, bet tiesiog Gargždų komandoje per daug žaidėjų, kurie tikrai labai prastai gynasi vienas prieš vieną. Labai trūksta Furmanavičiaus, Gavrilovičius ir gynyboj statistas, tas pastrainas Larsonas, kur polime yra puikų žaidėjas, jam irgi sunku. Nu, žodžiu, daug, tai žinau, kad Gargždai domisi vienu buvusiu LKL krepšininku, kuris buvo puikus gynybos specialistas, gal pavyks paimti, bet tikrai užjaučiu Eglinską, jauną, labai talentingą trenerį, bet, na, neįsivaizduoju, nebent polimu laimėti, jeigu ten labai, labai, labai pakrenta ir visa kita, bet apsiginti, nu, žiauri, Gargždam labai sudėti. Pridėsiu, kad apie Ryaną Henriką Larsoną gerai arba nieko. Man įsidėjau į fantasy komandą, tai kaip gerai renka tuščius naudingumo balus. Tau gerai, pavydu. Dabar va tik atkreipiu dėmesį į plius minus rodiklį, beje. Yeah. Gargždai pralaimėjo 19 taškų šitas rungtynes, Ivanas Gavrilovičius turėjo minus 32 per 32 minutės. Minus 32. Žaidėjas, kuris sumėtė 16 taškų. Ir žaidė 31 minutę. Vienas blogiausiai besiginančių. Jis ir iš tiesom kojam ginasi ir kūno neturi stipraus, kur nu, iš visi jį apstumdo. Tai įsivaizduok, penketai gali vienas silpniau gintis, tada treneriai dažnai sugeba paslėpti tokį, bet kai penketė jau du nesigina, tai jau be variantų prieš stipresnę komandą. Gerai. Ir apskritai labai labai ryškiai matosi ir iš to, kaip atrodė Neptūno priekinė linija visa prieš Gargždus tose rungtynėse. Tiek Tubelis, tiek Rutherfordas, tiek Lambrechtas, jie visi trys kartus surinko 77 naudingumo balus, trise. Visi virš 23. Tai nu, tiesiog, tai
Tai tą ir atspindi, kad priekinė linija turėjo tiesiog pasivaikščiojimą po parką tą dieną, nepaisant to, kiek taškų Vordas ir Gavrilovičius irgi sumėtė dviese, bet nu, gynyboje tau beveik nėra vilčių. Prieš Neptūno priekinę liniją, kuri, nu, šiaip yra solidi, tikrai Ažuolas Tubelis, be abejo, Lambrechtas, pagaliau, dabar jau yra pataikęs 7 iš 9 tritaškių per pastarąsias trejas rungtynes, kai ten buvo gal 2 iš 30 sezono pradžioj, pagaliau jisai vat vėl... Neaišku, kaip toliau, žengus. Gal tik tai trumpam blikselio, žiūrėsim. O toliau Telšiai, šiaip irgi stebėjau tos rungtynes, tai ten aišku tas skirtumas minus 26, kur Pasvaliai pralošė Mažeikiam. Ten Pasvaliai? Pasvaliai, pienas žvaigždės. Pabaigoje susikrovė, aišku, didelę tą persvarą Mažeikiai, bet nu, vis tiek įdomu, kaip ta prasme Vaidai, kas po Vilnių atsitinka su Pasvaliu. Tai va, įsivaizduokit prognozės, koks yra... Trapus reikalas. Nedėkingas kaip mes reikalas. Dar neseniai kalbėjom, nu Pasvalys, kaip gerai no. atrodo. Visi kalbėjom faktiškai čia tikrai eis į aštuntuką. Pasirodo, dalis žaidėjų yra visiškai tinginiai. Labiausiai nusivyliau Tebu, kuris nu, tiesiog nesigynė. Nu, tiesiog skersadėjęs totaliai. Projeidavo keurai, jokių pastangų, ištiestom kojom gynybą, rankom gaudo varžovus, ne tik jis vienas, jis Ilionis ten bando su jo ir gražioji, ir piktoji, ir visai, bet kaip kamata vyko, jie nusprendė, kai kurie legionieriai, kad tai čia nėra svarbu. Beje, Tebu jau 2 mėnesius domisi vienas nu, stipresnis užsienio klubas, nežinau, ar dar domisi, man, ir aš beveik nebijoju, kad jis tengiasi susirinkti. Iš kokios šalies? Nesakysiu. Gerai. ir jisai, manau, stengiasi susirinkti puolimo statistiką, rezultatyviausias lygo žaidėjas. Klausyk, iki tų rungtynių girdėjai, sakiau, jis per 2 mačus buvo metęs 32 tritaškių. Per 2 rungtynės šį kartą metė mažiau, bet kiek ir polime, metimų per rankas, neparaštų, lipimo į medį. Bet ką padaro 22 dienos ar kiek ten be rungtynių Pasvalynų grįžo komanda, prasileido 115 nuo Šiaulių, 100 nuo Mažeikių, wow. Gal tai irgi išbalansavo, tai gal išbalansavo, per smegenis trenkė tas pralaimėjimas Šiauliams beviltiškai, užėjo dar žiema. Šalčiai, gal kai... Tai vakar ir Jordanas Watsonas ten irgi liūdna buvo žiūrėtai. Va, šiaip, Krakurtinaitis šiandien skambino, kalbėjom, sako, vat Pasvaly, kur toks užkampis, kai daugam panyra kažkas į depresiją iš legionierių, kovinė dvasia priblėsta, geriausia būtų gal lietuviška komanda. Aišku, lietuvi yra brangesni, bet tu paimti vidutinį, nu, kurie turi motivacijos. Nes labai sunku išsiaiškinti prieš perkant legionierių. Tu pamatai Tebas geras žaidėjas pulime, bet koks jo charakteris, koks jo darbštumas, žinai, tokio riboto biudžeto klubai kaip Pasvalys, nu sudėtinga tą aukso vidurį surasti. Bet žinai, tai, bet jo, į abi pusę sudėtinga, nu ką tu pasižiūri ten kokį centrą, ne, kaip Kadimas Džekas, ir kiek jisai jau ten Pasvaliui, sakykim, davė per tas žaistas rungtynes, nu tokio lietuvio tai iš vis, nu tai, net neįsivaizduoju, net nėra ta prasme. Bet kad šiek tiek gal daug, nu, daugiau sudėti į lietuvių. Nu, Lekūnas va grįžo. Labai, va, Lekūnas. Grįžo Lekūnas, manau, kad jis padės ir jis nu, turėtų užvest komandą gal ir duoti pizdulėjai tiem, nu, kai kuriem legionieriam. Nu, jisai jis toks, gali. Sakė, labai, tvirtas vyras. Sakė, toks užsivedęs per treniruotės net į Rumbauską. Sako, jau tvirtas, kur Tautvydas Šlešas komentatorius sako, kvieščiau jį, jeigu reiktų duris išlaužti ar malkas kapuoti. Tai sakė, Rumbauskas sako, nu Lekūnas tokio stiprumo, sako, man daug košės suvalgyti per treniruotės lengvai į Rumbauską apstumdo. Žinai, tai su ta labiau lietuviška komanda. Pernai jie turėjo labiau lietuvišką komandą, bet nepasakyčiau, kad jie lietuviai neatrodė depresuoti praėjusiu. Mes sezone žaisdami už Pasvalį, taip kad čia irgi, žinai, nu, sunku tą tokį kažkokį vienareikšmišką atsakymą surast, kad o, vat, padarius taip, būtų šitai. Nu, bet dabar jie atrodo nuleido ranką ir tos ir su Šiauliais, jiem kai pradeda nesisekt, šiek tiek atsilikt, viskas. Nuleidžia ranką, nesakau, kad visi. Taip, nu, koks yra Rumbauskas, ten kaip už tevinę varo į vakarą, vėl 2 dublį, aišku, jis nemetikas, tritaškiai sunkiai jiems sekasi, žinai. Bet tokių kovotojų, na va, Lekūnas atsirado, nu, vienas kitas.
Nu, pernai buvo Šaulys, Pacevičius, Furmanavičius, Vaitkus, Jucikas, Arlauskas, Zigmantavičius. Tarsi, nu, vat, buvo, atrodytų, tas brandolys, kuris galėtų laikyti, žinai, va, tą kovingumą, bet... Nu, čia svarstymai... Ten buvo kitų faktorių, turbūt. Kitų faktorių, nu, taip, čia svarstymai, bet pagal dabartinę situaciją... Jau dabar sunku tam Pasvalį į aštuntuką bus, o norisi tikrai pagirti Mažeikius. Beje, Rūtis jis labai geras motivatorius. Nu, dar sunku, tai čia dar toks jau dar labai, ta prasme, labai pagal formą, bet labai, pagal turnyrį labai daug rungtynių. Tai Išlešęs, aš iš karto nesakiau, žiūriu į Tebo tokie žandukai, bet tylėjau per minutės per traukėlę Išlešęs, sakau, jis priaugė svorio, sako, akivaizdžiai, nu, dėl Tebo. Nu, tai va, nežais krepšinio 3 savaites. Tu jį to labiau. Su realius valgyt. Dar švenčių laikotarpis. Dar šeiminės picos, kai buvo, kas ten, džeteris. Ok, nu ir paskutinės turo rungtynės, nors jos vyko ir anksčiausiai, bet Nevėžis OptiBet patiesė Jonavos SeaBet. Nevėžis šiaip įdomu, kad namie tai turi realiai atkrintamųjų varžybų vertą pergalių pralaimėjimų santykį. 4 pergalės, 5 pralaimėjimai namie. Okay. Bet išvykoje kėdainiečiai kol kas yra 0-8. Tai vienintelė komanda dar nėra iškovojus pergalių išvykoje. Tai va, bet Jonaviečius, kurie vis toliau, man atrodo, kažkaip su to europiniu frontu, aš taip galvoju, ten gal ir prašauta buvo. Sunku, aišku, pasverti visus pliusus minusus, kiek tavo FIBA Europos taurė duoda Jonaviečiam, bet akivaizdu, kad su tokia rotacija per du frontus žaisti, nu, sudėtinga. Nu, finansiškai, sakė, nu, kiek tai finansiškai minusas. Jau vienausim, neapsimoka tas taip, turnyras. Taip, taip. Ar tu prisivilioji kažkokių geresnių žaidėjų, kad mes žaisim Europoje? Bet irgi, jo. Nu, kažkaip irgi žvelgiant į sudėtį, nepasakyčiau, tai jo, iš tikrųjų, nu, vat smagu ir tikrai nuoširdžiai visi džiaugiamės, kai jie išėjo į tą kitą etapą ir čempionų lygos palatėm buvo atranka, kai čia žiūrėjom pabaigą, kai jie vos nelaimėjo. Prieš Strasbūrą, per plauką. Nu, irgi buvo toks, ir nu, vat, Jonava, va, vis tiek žaidžia Europoj, renka galų galiai ir tuos reitingo taškus, žinai, tam visam lygų reitingui, kurių, nu, vat, Rytas neišėjo net į top 16, Lietkabelis ir Wolves turbūt neišės į atkrintamasias, Žalgiris gali būt, kad neišės net į įkrintamasias, tai, nu, tai Jonava kažkiek pakėlė tą situaciją, bet, nu, jo, jiem patiem klausimas, ar tai išeina į naudą, ir ten buvo rungtynės, kurios ėjo faktiškai taškas į tašką, ketvirtas kilnukas ėjo taškas į tašką. Tada buvo situacija, kai Edvinas Šeškus užsidirbo pražangą prieš Kortinį Reimį metantį iš toli, Virginijus Šeškus gavo techninę pražangą ir tada tie baudų metimai ir vat, kažkaip pamažu, vat, taip viskas ir nulūžo galiausiai Kėdainių komandos naudai. Tai sveikinimai jiems su iškovota pergalė, jiems tą pergalę ir leido pakilt ir aplenk Gargždus. O Jonavai, nu, tikrai darosi sunkiau, jau Jonava dabar yra 8 vietoj ir mažai kai pakilo į 7, tai... Prieš sezoną prognozavau, 8 vietą Jonava. Sidabra, man atrodo, ne? Reguliariai. 8 atrodo, nebeatsime. Aš sakau, su ta sudėtim 8 vieta būtų Jonavai, tarkim, normalus dalykas, bet nu gaila Jonavos fano ir Šeškus teisus sako, nu jau sakiau, ta kartelė tiek užkelta, pavyko pataikyti su Watsonu, Huskičium, Geretu, bet čia ne kiekvieną sezoną pavyksta, tai tie fanai tikrai neturėtų labai nusiminti ir tai čia biudžetas kiek jau, ar 800 tūkstančių, tai nu sunku paimti žvaigždžių kažkokių, tai... Tai va, dabar beje, klausyk, pasižiūrėjau, man čia visiškai yra naujiena, turiu pripažinti. Norėjau pasižiūrėti, kaip Jeffui Geretui sekasi Bundeslygui. Jis jau nebe Bundeslygui, žinok. Ta prasme, jis žaidžia šituose Čemnico Nainerose, ne? Kurie dabar pirmi, ne? Kurie yra pirmi, 14 pergalių, 2 pralaimėjimai. Ir Geretas ten lošia po 30 minučių pelno 13 taškų ir 8 atkovotus kamuolius. Kosmos. Wow. Na, Bundeslygos galimas vos ne MVP. Tai nu, va toks žaidėjas žaidė Jonavo 2 sezonus. Tai nu, pusantro realiai, bet vis tiek. Šeškaus mokykla, matai kaip... Taip. Nu, Lamelo Bola išugdė. Lamelo Bola, Geretą išugdė, ką dar. Daug ką išugdė, kiek Prienuose žaidė ten tų žalgiriečių, Milaknis ir K.
Vaitkevičius ir, ir kiti. Dimša. Ir Dimša, oi. Tai. Taip. O ką, Sibeto gretose tik tai galim greit paminėti, kad dar debiutavo Lesteris Metfordas Junior, buvęs ir Kėdainių Nevėžio krepšininkas ir Šombatėjaus Falko krepšininkas, kur su Benedeku Vardi sezoną dalinosi persirengimo kambariu. Tai 13 taškų sumetė per 30 minučių, tik tai, kad tas pataikymas nežibėjo iš 12-3. Bet tai jau, sakykime, sukuria įspūdį, kad, kad Lewis'as gaus jau. Mažiau minučių. Gandija Rosa, nežinau, kodėl nebuvo registruotas, nemačiau rungtynių pradžios, gal ten buvo įvardinta, bet jis net nebuvo registruotas. Beje, irgi vienas vat, iš tų ten ketvirtam kelinuke, nu, aš žiūrėjau tik tai ketvirtą kelinuką nuoširdžiai, nes nespėjau daugiau, bet tai ten, nu, kaip ir nelabai atkreipė dėmesio, bet jau žiūrint į protokolą, tavo žaidėjas, kuriuo jūs pasipildėt, Justas Tamulis, net nepakilo nuo suolo. Tai, tai iš tiesų dėl Tamulio jau taip linkstama, kad tik atliks epizodinį vaidmenį, leis kitiem palsėti, kiek girdėjau. Beje, po tų dabar net neleido pailsėti. Po šitų rungtynių ne konferencijai teko stikti su Sibet vyriausiuoju treneriu. Tai, tai jis pasakė, pagyrė labai Gediminą Petrauską. Sako, tikrai geri įvairūs deriniai, visa kita, sako, labai patobulėjęs treneris. Va, Virginijus. Daugas, Nenadas Čanakas yra sakęs, kad labai gerbė Gediminą Petrauską, tai smagu, smagu, kad treneris tikrai va, tobulėja, susilaukia vis daugiau įvertinimų ir ne tik tas patekimas į atkrintamąsias pernai, bet va, ir tiesiog va, po tokių rungtynių irgi, irgi tie pagyrimai keliauja, tai labai džiugu, labai, labai palaikom ir sveikinam. Liuks. Nu ką? Ir linkim, ko greičiau ateiti spaudos konferencijas Kėdainiuose. Kartais treneris ilgai užtrunka, nes pasitarime su savo auklėtiniais. Geras. O žinai, būn jau nevalgęs 2 valandas, nebegaliu kentėti. Ten yra kibinų, aš radau, žinok, neseniai. Arenoje Kėdainių gali nusipirkti kibinų. Ne, tai Audra Ginelevičienė visada mus kviečia į VIP-ą, bet aš bejau, jeigu bus Jonas Mačiulis, mes žinai, pakritikuoju, daug kritikavau Kėdainių komandą. Tai, darbinis pokalbis, kai laukia. Kaip ten. O dabar bėgu lėto, kai svorio priaugti. Šeinėjau? Jo. Tai va, tai, tai tiesa, dar tada va norėjusi ir labai Mažeikių komandą pagirti. Jerutis atėjo, žinau, labai motivatorius geras, nuteikinėja komandą. Stauksas pradėjo žaisti, Dolensas atsigavo ir skeptiškai žiūrėjo į Vasilevą, bet jis leidžia daug laisvesnį krepšinį nei Kiltinavičius ir, ir ten tokių yra dalis žaidėjų taktiškai gal nesuper išprūsusių, bet jiems laisvesnis krepšinis patinka, tai, tai kol kas mažiai kivau, aš gali dabar 7 vietoj. Mhm. Dolensas atsigavo, tai gerai skamba. Toks geras motivatorius Jerutis, kad net nuo traumos išgyjo Dolensas. Taip, bet netikėtai greitai išgyjo. Taip, Jerutis atrodo, taip mažikiškis, ten turi ten daug draugų ir tikrai manau, geras pakaitalas yra Artūro Jomantui. Ok, dar 10 minučių, manau, galim sau leisti laisvesnė tema, kaip ir minėjom, įvedantį temą, vėl jau kažkiek užvedžiau ją pradžioj laidos, bet sakau, per Šiaulius ir Žalgirį kažkaip nu, lengvai ir atkreip dėmesį, kad, kad Šiaulių gretose o ir Žalgirio labai daug yra žymių žaidėjų sūnų. Rokai, tu buvai iškasęs faktą, ne, kad 6 dabar rezultatyviausių jo, Šiaulių 6 žaidėjas LKL visų laikų yra Žydrūnas Urbanas. 7 yra Audrius Danusevičius, 8 yra Sigitas Birutis. Tai tas įdomus toksai susitikimas, nu šiuo atveju tik tai su Sigito sūnumi Laurynu, bet jo, ir vėliau ir pats Žydrūnas Urbanas spaudos konferencijoje, tai išgirdęs klausimą apie tai labai nusišypsojo ir pradėjo vardinti ir toliau, kad va žiūrėk, Nojus Mineikis, va žaidžiau su jo tėčiu, Karolis Giedraitis, va irgi tėtis, žinai, nu, aš tiksliai nežinau, ar jie kartu vienoje komandoje žaidžia. Žydrūno sūnų žaidžia, krepšinį, talentingas. Tai va tas, kad jo, kad tas antros kartos LKL žaidėjų sąrašas yra visai toks įspūdingas. Jo, kad jis visai, tarsi, 4 žaidėjus dabar, tai ne tai, kad žinai, jo sūnų žaidžia, bet tarsi, 4 žaidėjus dabartiniam dvyliktukę treniruoja, su kurių tėvais yra žaidės, Giedraitis, Mineikis, Danusevičius ir Žukauskas. Taip.
Bet Vaidai, čia tu bet daugiau... Bet įdomiau, taip, iš tų kažkiek senesnių laikų. Aš labai gerai atsimenu per pirmosius LKL sezonus Gintauto Bendžio, Eimanto Bendžiaus tėvą, buvo vienas Neptūno lyderių, ten mesdavo po 20 ir daugiau taškų, buvo snaiperis, buvo greitas žaidėjas, trečių numerį, kažkiek gal ir antrų galėjo, tai manau, tėvo geną irgi lėmė, kad sūnus irgi pasiekė aukštą lygį ir sakyčiau, kad aplenkė tėvą, tai buvo kai vienas geriausių Neptūno krepšininkų, Gintautas Bendžius. Šiaip tai, įspūdinga pirmas dalykas, kaip greitai šiais laikais, kaip patogiai yra suvesta statistika, nes kaip greitai galima surasti, dabar pasižiūrėjau, Gintautas Bendžius tavo žemiečiams, Panevėžio Texasui, nors... 40, ne buvome. Dar daugiau, 45. Per 40 minučių 45 įsūdė, Neptūnas laimėjo 3 taškais, beje, tuo metu Panevėžyje rezultatyviausias buvo ne kas kitas, o Žydrūnas Urbanas. Čia yra 94 metai. Turbūt ne Texasas tuo metu buvo šiaip vadinosi. Tuo metu turėjo būti gal Kalnapilis, koks nors Panevėžyje. Sema, ne? Nežinau. Sema gal net. Čia ne, 94-5 buvo, gal dar Lietkabelis buvo. Buvo ir prie Venta Malsena kažkada, kai tai trumpam Birutis buvo perėjęs iš užsigytas. Prie Venta Molesta, labai gražiai skambėtų. Malsena. Malsena Miltus. Preventa, Miltui. Miltai. Tai ką iš dar tų senesnių laikų, jeigu apie tėvą kalbėtume, Mindaugą Arlauską, Žalgirio gynėjas, gal nebuvo labai geras snaiperis, žaidė poroje su Vitoldu Masalskiu. Jie dar žaidė anksčiau, jau ankstesnė karta, jau kiek vėliau jau iškilo ir Chomičius, Kurtinaitis, ten Jovaiša, bet aš labai gerai atsimenu Arlauską, tai sūnus kitokio tipo žaidėjas, ilgiau lengvas kraštas, veržlesnis visa kita, bet tėvas buvo irgi pasiekęs nu, labai, labai aukšto lygį. Žaisdavo prieš visus CSKA, tie legendiniai mūšiai kiek anksčiau. Taip, tada jau, kai laimėjo auksą Žalgiris, kai buvo Sabonis ir kiti. Ką čia dar... Ką išskirtume kaip vienus geriausių, nu, nes geriausias tėvo sūnaus duetas akivaizdus, bet LKL sūnus nežaidė. Aš netgi vakar tai pagalvojau. Kas? Ne, nu Arvidas ir Domantas Saboniai, tai pagalvojau, ar tai nėra apskritai turbūt visų laikų pasaulio geriausias tėvo ir sūnaus duetas, nes pradėjau žiūrėti, prieš kokius gal 3 metus buvo sudarytas ten 5 gal NBA. Tai prieš 3 metus tenai, nu, sakykim, buvo Michalis, turbūt, nu, vadinkim, Michaelas Thompsonas jo, ir Clay. Jo, Michaelas Thompsonas ir Clay Thompsonas, tik kitaip ir aš. Jo, Karibui, Bahamai. Jo, tai va, Michaelas Thompsonas su Clay Thompsonu, aišku, Curry, kas turbūt dar vis galbūt, nu, lenkia Sabonį, bet čia dar klausimas. O daugiau net tokių net nelabai prisimenu, kad būtų, nu, įsimintinesnių, tai, nu, paimt Arvidą ir Domą, taip, wow. Nu, neprisimenu, gal Lebrono sūnus augo, gal bus kažkas tokio. Jo. Buvo Meneginai, Dino Meneginas visiška Europos krepšinio legenda ir sūnus Andrė, Italijos rinktiniai, bet aišku, neprilyksta Saboniam. Dar apie Lukauskius norėčiau pasakyti, tėvas žaidė anksčiau, ne LKL yra su Lietkabeliu ir Lietuvos čempionu. Tapęs Eduardas, amžinatilis seniai mirė, tai buvo absoliutus snaiperis, tik palikė į laisvą ir tritaškis, turėjo auksinę rankelę, bet na, nebuvo kaip Mindaugas ten kažkoks šoklus, greitas ar perimdo grynas, toks nu, tipiškas snaiperis, panašiai kaip Milaknis, tarkim. Tai buvo, be žaidė kartu su Rimu Kurtinaičiu Lietkabelyje. Geras. Kai Kurtis pasako, kaip gyvendavo ten statybininkų bendrabutį ir ko įsipildavo ten, nu, buvo. Bet ne, Eduardas Panevėžietis ir čia su Kurtinaičiu. Žaikštės ribų nelabai turėjo ką bendra. Labai tik tai greit įsiterpsiu, nors nekalbam apie NBA, bet kadangi jau pradėjau, tai noriu tik tai paminėti dar kelias pavardes, kad nesakytų kažkas komentaruose, kad durniau tu gitą pamiršai. Tai Bryantai, aišku, būdu.
Tai Kobe viskas aišku, bet Joe Bryantas, galbūt aišku tokio jo, Bean Bryantas, kažkokio tokio gal nepasiekė ten, nu, sakykime, All-Staro lygio. Tada Rickas Barry ir Brentas Barry. Rickas Barry, aišku, buvo geresnis. Geresnis nei Brentas Barry, MVP. Tai dar ir Jonas Barry buvo Brento brolis. Bet palauk, čia visai nukrypsim. Bet čia tik tai norėjau, kaip sakė. Dar ką. Aš gal greit sąrašą perskaitysiu, kas buvo ir paskui ties kažko apsistosim. Kas buvo, kelintais mirė. Benčiai, Gedraičiai ir Andrius ir Robertas su sunumis. Palauk, kas Robertas sunus? Apšiais, Rokas. Kurio. Rokas. Tiksliai. Tiksliai. Tai va, tai buvo tikrai ir tėvai labai aukšto lygio ir sunus. Na, Mindaugo Žukausko dar gal reikia palaukti. Leonavičiai. Gintaras Leonavičius, dukart Lietuvos čempionas su Lietkabeliu, kur mesdavo visiškai vieną ranką, kita ranka būdavo toli, absoliučiai vieną ranką mesdavo, tai labai ir Gintaras jaunesnysis taip pat sukčiai skambina. Biručiai buvo Sigitas legenda. Čia, ko skamba? Sukčiai. Sigitas sukčiai. Sigitas legenda buvo policijoje, dirbo, po to baigęs karjerą, Sigitas Birutis, absoliuti legenda, aštriausios alkūnės buvo gal Lietuvoje. Jis biški žemesnis, ne buvo kokie turbūt 2-4, 2-6? Gal 2-7, ne. Toliau kas buvo, Jokubaičiai, Aivaras tėvas, stebėdavau. Ir LKL keletą sezonų Mažeikių Naftai laimėjo A lygą prieš tai. Tai buvo, nu, šis ketvirtas numeris, toks truputį pavalgęs, bet labai stiprus, stumdytis galėjo ir labai gerai tritiškius pataikydavo. Nu, visiškai kitokio stiliaus žaidėjas nei Einikiai, bet sūnui nepavyko įstvirtinti. Nu, su nugara tokių problemų turėjo, kad, sakė, vežėjo pas visus daktarus, negalėjo sūnui. Masiulis minėjai. Masiuliai, Sirvydžiai. Urkiai, Rolandas ir dabar Amandas Gargžduose. Pačiesai, nu bet pačiesai. Sūnus, aišku, toli kaip iki kosmoso, kaip į tėvo pagal lygį. Kvedaravičiai, paskui, ką čia pasižymėjau, Kurtinaičiai, Kėdrišiai. Šerkšnas Gintaras buvo ir man tas Šerkšnas labai perspektyvus dabar jaunas krepšininkas. Vat norėjau Vaidai klausti, kas, Rokai, gal tu kažką turi irgi pasirašyti, kas iš tokių dabar, sakykim, kas dar neėjo į LKL, bet iš jaunesnių, itin perspektyvių, tai minėjai Urbano sūnus. Urbano sūnus Šerkšna, teko ir studentų lygoje žaisti prieš tėvą. Mačiau, yra vienas rezultatyviausiam MKL, o Štombergas, tik tai nežinau, ar Štombergo sūnus ar ne, turbūt. Galbūt. Sūnus Sūnėnas gal, nu vis viena, nėra pati dažniausia pavardė Lietuvoje, ne Kazlauskas. Brazei, Algirdas ir Neptūno Mindaugas. Apie jaunus tuos kalbant, tai yra Mintautas Mockus, kuris jie NCAA dabar išvarė. Taip, Mindaugos sūnus. O, kitas mano sąrašė buvo. Ir Mindaugas Mockus gerai žaidė Neptūne. Pociai. Gintaras Statybos. Gintaras Pocius žaidė Vilniaus statyboje kartu ir su Šarūnu Marčiulioniu. Paskui net buvo gynėjų pora, kurį laiką starto penkete. O paskui Pocius buvo Simono Stanevičiaus vidurinės mokyklos treneris, tai ten ir savo sūnų treniravo ir turbūt Vytautas Šulskis, sakyčiau, dar turbūt užkabino. Brazdauskai buvo, bet sūnus kaip buvo perspektyvus rytė, bet baigė karjerą. Kuzminskai, bet čia mama buvo žvaigždė Vilniaus kaip Zita. O geras. Zita Kuzminskienė žiūrėdo, wow, buvo viena kibirkšties lyderių. Taip, labai smagu, kad paminėjai. Jo. Karnišovai. Teko dar aš iš vis beveik piplys, buvau 4-5 metų, Mykolas Karnišovas žaidė irgi Lietkabelį. Kartu trumpai ir su Gintaru Leonavičium, su Rimu Kurtinai, paskui, aišku, statybai. Didžiai Mykolas Karnišovas. Geras. Karnišovai ir mama, man atrodo, gal sportininkė, ar maišau kažką. Šiaip sportiška šeima, man atrodo, buvo liktai. Jasikevičinė ryta rankininkė. Taip. Jasikevičiau sūnus turbūt irgi iš Barcelono sistemos, gal į Fenerbahčę, bet kažkas gal iššoks. Būtų tai. Stepas Būtautas, buvo Sovietų Sąjungos rinktiniai,
vienas inteligentiškiausių trenerių, su kuriuo teko, paskui Ramūnas Būtautas. O ten Lietuvos moksleivių rinktiniai, bet kitokio aukštumų neiškylo. Danusevičius minėjom, Šeškai. Ką, nu ką dar? Aš žinai, Vaidai, kol dar galvoja, Rokai, tu gal kažko aukštą natą... Mineikius tik tai dar buvo užsirašęs. Marčiulionių. Jo, Marčiulioniai. Tai vat, Mineikiai. Vaidai, dar pagalvo, kokia aukštą natą galėsi užbaigti laidą. Aš tokį į temą, bet kaip ir ne į temą. Vienu žodžiu, galvojau irgi pasidomėsiu, žinai, kas iš tų jaunųjų. Vat. Gal kažkokias pavardės, viskas. Nes, aišku, yra ten ir Jono Lekšo sudaromi tie perspektyviausių žaidėjų, tai ten gali visi pasiknaisio, čia jau viskas aišku, bet man įdomu, aš atsidariau MKL puslapį moksleivių krepšinio lygos, pasižiūrėjau, kas yra rezultatyviausių žaidėjai. Ir ten, jeigu eini, ten eina statistika iki 10 metų, tai turi maždaug 13-14 sezonų. Ir šiaip, jeigu žiūri, pavyzdžiui, 10-11 metų atgal, tai iš, sakykim, 20 rezultatyviausių, nu, pavyzdžiui, 18-mečių, bus kokie 2-3 pažįstamos pavardės, ne? Nu, ta prasme, tie, kurie iškilo. Bet yra viena karta, kur aš, nu, ne, nu ta prasme, tu, čia įspūdinga yra, ta prasme. Tai 2010-11 metų sezonas, MKL rezultatyviausi, U18 žaidėjai. Okay. Žiūrėk, kiek pavardžių. Ta prasme, realiai visas praktiškai žinosi, nu, gal išskyrus porą, bet tai yra įspūdinga. Pirmo vietoj. 10-11. U18, tai čia maždaug 2-3 gimimų. Jo, tai dabar, ne, nu, ta prasme, dabar 93 jo gimimų. Jo, tai dabar maždaug 31-30. Nereik spėliot, bet tiesiog, pirma vieta, Mantas Mockevičius, Neptūne paskui taškus rinkęs, ne, Mantas Mockevičius, kur jisai dabar, ar Palangoje dabar galvoja jisai? Va, geras klausimas, nes man iškart su Mockum susimaišo galvoju. Ne, Mantas Mockevičius, nes jis žemaitis, jisai... Ai, Palangoje, jo, Palangoje paskui žaidęs, bet taip ir aukšto, sakykim, nu, aukštesnio lygio nepasiekęs. Tada antroji vietoje, Artūras Gudaitis. Okei. Okay. Ketvirtoji, pavyzdžiui, Paulius Semaška, irgi penktoji, Marius Grigonis, šeštoji, Tomas Dimša, aštuntas, Tomas Lekūnas, toliau netgi tas pats, pavyzdžiui, Justas Tamulis 13 vietoj, 15, Osvaldas Olisevičius, 16, Vaidas Kariniauskas. Realiai visas 20-ukas tapo praktiškai profesionaliais krepšininkais. Wow. Geras. Taip, o tiesa dėl... Ten taip, Štombergo sūnus yra dalyvavęs ir NBA jaunimo stovykloj, gal ne vienoje, tai irgi auga, galbūt būsima žvaigždė. Kažkų senų laikų jis nelabai lauritėnai buvo. Rūnas Lauritėnas, kai atėjo Sabonis į Žalgirį, iškart susikrovė daiktus ir pabėgo tą pačią dieną iš kovo. Tėvas Algirdas Lauritėnas Sovietų Sąjungos rinktiniai, nu čia iš visai senų laikų. Aš Arūną Lauritėną tik atsimenu žaidžiant, tėvo tai aišku dar. Tai va, tai wow, čia aišku ir kažką pamiršom. Kažką, bet tavo sąrašas jau ganėtinai išplėstinis, manau. Tam ir turim savo žiūrovus ir klausytojus, kad jie komentaruose paminėtų visus tuos, ką mes pamiršom. Manau, kad irgi labai įdomus toks nu, tokia tema, kur tikrai yra kažkas, kas gali ką pasakyti, kur vat, kažką ką pamiršom arba ko galbūt net nežinojom. Būna galų gale ir, žinai, žmonių su skirtingom pavardėm dėl vienų ar kitų aplinkybių. Taip, kad jeigu tik tai ką žinot, jeigu tik tai ką va dabar galvojat, kad, ei, nu, tik iš šito ar to nepasakėt, rašykit savo komentarus, mes jų lauksim, pažadam juos perskaityti ir papildyti savo krepšinio žinių bagažą. Vieniems kitų dėka yra viena iš smagiausių šios tinklalaidės dalių. Visiška dovana ir ta gaida, manau, bėgam išvengti kamščių. Iki. Ačiū, kad žiūrėjai šį podcastą. Paspausk like, taip bus pamatys dar daugiau žmonių, arba prenumeruok kanalą ir gausi informaciją iš karto. Nuo dar daugiau turinio BN+.